Labas rytas, skriejančio kamuolio bičiuliai. Pirmadienis, mes vėl prie mikrofonų. Marius Bagdonas, Aurimas Tamulionis, aš Mantas Krasnickas. Pradėsim tradiciškai nuo savaitgalio linksmybių. Tai vyrai, kaip savaitgalis? Gerai. Net nežinau, ką veikiau dabar. Vakar bandėm žaisti futbolą, bet toks... Nesusirinko to, ne? Tai normaliai. Jo, buvo nikokas reikalas. Septyniesi atėjom pažaisti į sportimos ketvirtį, kuris dabar labai pabrangęs, tai brangus malonumas, bet pažadėm 3-3, dar vieną turėjom neutralų, tai tokį atakuojantį gal futbolą šlifavom arba gynybinį, kai giniesi mažumoje, tai gal labiau gynybą šlifavom. Kaip tau tą treniruoti? Na, aš... Turėjau savo uždavinių treniruoti, tai prasmugiavau. Taip, Marius atsinešė naujus batus, tai batus pranešioti. Reikėjo batus pranešioti, jo, tai aš kitokius savus uždavinius sprendžiau, žodžiu. Okay. O šiaip nieko įdomus daugiau savaitgalį? Nepalsėjot, nieko nepamatėt? Buvau Kaune. Va, prašau. O sugrįžimą buvai į Regelmeną su Žalgiriu. O sugrįžimą į gimtąjį miestą man visada pareikalauja ir fizinių, ir moralinių jėgų. Tai buvo pasisėdėjimas kažkur tai vykdytas. Taip, po to sekmadienį buvo labai toks geras pasisėdėjimas jau stadione, buvo Kauno derbis, labai tiko man pagal nuotaiką, pagal savijautą, saulė švietė, toks ir futbolas kovingas, ir Lukenčiukas prirodė geltonų kortelių, ir tikrai svarbios rungtynės abiem komandom, abi dvi norėjo laimėti, patiko kovingumas vyru. O tau po šeštadienio vakaro niekas neparodė kortelės? Ne, bet... bet on ribos balansavai, ne? Sakykim taip. Tai va, žodžiu. O po to, kadangi jau mačiau, kad ten nelabai renkamės, galvoju, gal grįšiu į Vilnių ir dar pažiūrėsiu dar vienas rungtynės lygos. Taip buvo 50, jo, ar važiuoti ten šlifuot ir pramindžio tuos batus, ar bet galiausiai nuvažiavau į sportimą, tai jau Riterius tik tai vėliau jau žiūrėtėliau su Sūduva. Okay. Tai ką? Tu? Mano savaitgalis šeštadienį du komentavimai, o sekmanį 3. Tai va toks va, buvo mano savaitgalis. Praeitą savaitę praleista nemaža jos dalis Jerevane su plus 30, su granatų vynu, su šašlyku ir su deja bet pralaimėjimu. Taip, ir nemažai kalendros buvo, bet kadangi aš labai mėgstu kalendrą, tai man viskas tinka tiek ir Armėnijoje, tiek ir Sakartvelė, kai teko būti. Labai viskas tvarkoj man su tuo. O ką, mes tikriausiai žygiuojam prie futbolo reikalų ir pradėsim nuo Vilniaus Žalgirio, nuo Žalgirio rungtynių su Jerevano Pjuniku, 0-2 patirtas pralaimėjimas išvykoje. Rungtynės, apie kurias kalbėjom, kad na, taškas gal būtų okei, okay, bet šiaip reikia laimėti prieš Pjuniką. Tai štai pamatėm visiškai kitą vaizdą per pirmą rungtynių kėlinį be smūgių Vilniaus Žalgiris, varžovai su 10, praleistas įvartis, vėliau antram kėlinį praleistas ir antras, praktiškai jokių prošvaišių taip ir nepasimatė tose rungtynėse, tai vyručiai ar labai nuliūdino tas vaizdelis, kurį matėm. Nu, tikrai toks, sakyčiau, prasčiausios šio sezono europinės rungtynės ir jos pasitaikė tada, kai turbūt tie lūkesčiai buvo didžiausi, bent jau nu, sutikom varžovą, prieš kurį jau negalėjom sakyti, kad jie ten banko sąskaitai turi kartais daugiau pinigų ar į aikštę išstato žaidėjus, kuriems moka, vienam žaidėjui moka tiek, kiek Vilniaus Žalgirio visai vienolikiai, tai atrodė, kad turėtų būti kažkiek panašesnė ta pusiausvėra bent jau ant popieriaus, bet aikšteliai tai buvo visiškai vien kryptis eismas, ypač pirmajam kėlinį, tai nu, neįtikėtina Juranovičius, ar ne? Pamiršau pavardę. Jura. Nu, Pjuniko polėjas. Ne Juričičius? Juričičius, jo. Pats rašiau live, tai užstrigo pavardę. Tai, bet kiek jis pridarė Vilniaus Žalgiriui problemų, nu, neįtikėtina. Jis ten, aišku, neįmušė to įvarčio, galima sakyti, kad prastokai judėjo, bet tiek problemų ir tuos du visada Žalgirio gynėjus sutraukdavo, kamuolius numesdavo pats, ten turėjo įmušti ne vieną progą. O Vilniaus Žalgiris, nu taip, neturėjo tų smūgių pirmam kėlinį, pavyzdžiui, visai, bet prisimenant ajovusi galimybę, tai
ne brokas, kamuolį susistabdyk, neliesk ranka kamuolio ir žiūrė, gal dar būtų ta progelė, tas įvartis būtų įkritas ir galbūt visai kitai buvę. Šiaip Orega galbūt galima išskirti tose rungtynėse, kuris labai gerus perdavimus skirstė, o daugiau visi kažkaip atrodė žemiau savo galimybių. Ir Saulius Mikoliūnas debiutavo aikšteliai, bet tikrai šį kartą kažkaip atrodė ir tie metai pasivijo, ypač sprendimuose gal pritrūkdavo, atrodo, kad varžovai buvo gal greitesni ir to kamuolio labiau norėjo ir mes kažkaip vėluodavom ir labai toks nuvilintis ir kovos trūko, nežinau kas nesuveikė ir po to dar labai nustebino Vladimiro Čeburino mintis po rungtynių. Jau mane stebino ir po Bazelio rungtynių čia Vilniuje, kai jis kalbėjo apie tas daug progų ir neišnaudotas progas, tu žiūrėjai tas rungtynes ir atrodo, kad ten nebuvo ten tų šimtuotų progų. Bet labai skundėsi, kad nepavyko su Bazeliu išnaudot progų, tai dar galėjai rasti, ta kova buvo apylygė, o apjūnikė, tai nebuvo tų progų, bet Vladimiras Šeburinas vėl kalba apie daug neišnaudotų galimybių. Kaip tau, Mariu, sutinki su viskuo, ką Aurimas sako? Ar turi kitokių minčių? Aš sutinku, tai faktas, kad rungtynės nepavykė, labai nuvilinčios, man labiausiai turbūt nuvylė, kad Vladimiras Šeburinas, mes įsivaizduodavom visada, kad net su to ribotu biudžeto komanda, su ribotais žaidėjais, su jų pasirinkimais vis tiek sugebėdavo, prieš tas net stipresnės komandas žymiai sukovot visada kažkokiu savo argumentų turėtai šitame mače, kai susitiko du tokie, atrodo, labai panašaus ir piniginės, ir pajėgumo varžovai, jisai Milikenui, tam savo oponentui 14 metų jaunesniam, visiškai pralaimėjo, atrodo, ta prasme. Ir tas labiausiai nerima kelia, aš suprantu, kad aišku, aplinkybės, visos buvo, sakykime, tame mače palankesnės Piuniko komandai, nežaidė namuose, visiškai temperatūrų skirtumas, danga ir taip toliau, čia aišku ryškus pranašumai, aš manau, kad šią savaitę, kai komanda susitiks kitą kartą LFF stadione, jau šiti visi pranašumai bus Žalgirio pusėje ir po tų rungtynių, man atrodo, kad ir Žalgirio nusiteikimas, noras reabilituotis visai bus kitoks, tai vaizdą tikrai kitokį matysim, bet kaip ir pirmą kėlinį ten tu matai 10 smūgių 10-0 statistika, tai faktas, kad stebina pasirinkimai vėl. Nežinau, ar Sauliaus Mikoliūno įleidimas buvo priverstinis. Buvo kalbama, kad Mamičius negalavo. Jo, negalavo, bet antram kelinį jisai pasirodė, tai ar jis galėjo tik tai, sakykime, ten 20 minučių žais, kurios ir žaidė, negalėjo viso mačo, bet akivaizdu, kad šitas įleidimas Sauliaus Mikoliūno nelabai pasiteisino ir bendrai paėmus abudu mūsų kraštai. Šiuose rungtynėse gynybos kraštai žaidė labai, taip sakyčiau, Saulius Mikoliūnas dar kažkiek daugiau žaidė ir per jį, ir jisai stengiasi tuo kraštu savo atakuot, nors tokiu tikrai atriezu buvo, kur labai brangiai kainavo komandai. Na, o BPSU toks atrodo iš vis iškritęs iš žaidimo buvo didžiąją rungtynių dalį. Vėlgi, tas rezultatas toks 0-2, bet pirmas kelinys 0-1, atrodo viskas lyg tai dar gyva, bet tu, kai žiūri, kokias mes jiem progas sukurdavom, ir va, Aurimas Jurčičiaus tuos visas galimybės vardė, bet faktas tas, kad į tą zoną, ten, sakykime, vidurio gynėjų zoną, tas kamuolys turi kažkokiu būdu atsidurt pas tą Jurčičių, tai kaip taip laisvai tas kamuolys atsidurdavo ir vėlgi tokių tarplinijų laisvų plotų būdavo, nesusišnekėjimo atrodo. Man toks susidarė įspūdis, kad Vladimiras Šeburinas ar priverstiniai tie keitimai buvo ar nepriverstiniai, jis padarė tuos keitimus, bet akivaizdu, kad išbalansavo visą ir gynybos liniją, nes man atrodo, kai nespėdavo grįžt Saulius Mikoliūnas, tada ir tie vidurio mūsų gynėjai tokie truputėlį pasimetė ten taip, plotai didesni nei prastai ir tada viskas taip gavosi, kad tikrai tų progų daug turėjo ir jeigu būtų dar realizacija bent šiek tiek geresnė, tai Piunikas jau pirmajam kelinį ten galėjo, nežinau, 3-0, aišku, jau čia gal hiperbolizuoju, bet tikrai, jeigu būtų sumušęs, tai buvo tų progų. O vėlgi,
komanda kantriai, ten, sakykim, kiek įmanoma laukusi, na, tas Ojavusio galimybė, kur ten, sakykim, ranka sustabdė kamuolį, tai aišku, labai sunku įvertinti toj situacijoje, bet tu taip net pagalvojau, kad jeigu jis net nebūtų stabdęs to kamuolio ranka, nu net tiesiog leidęs kamuolį. Ne link vartų būtų jį pasimetęs, bet jo, tiesiog kairiau, leido, leidęs būtų nukrist kamuoliui, nebūtų taip, bandęs stabdyti. Tai vis tiek ten daug ploto buvo, ten jau būtų, nu, bet čia aišku sunku labai vertinti, ten viskas labai vyksta, tu vieną progą turi rungtynėse, turi ją išnaudoti, karšta viskas ir taip toliau. Ir antrajame kelinė vėlgi tas epizodas, kur vėl Ojavusis galvą turėjo po čiariame perdavimu, atrodo, nu, toks vėl, nu, nu, tikrai labai gera galimybė ten su truputį štėlių sėkvės, aišku, pramuštų labai sudėtingai iš tokio atstumo, taip jau ir pakankamai pramušė, viskas bet normaliai, vartininkas sužaidė, jo, viską padarė sužaisti. Labai gerai, tik vartininkas, aišku, sukūrė stebuklą, tai, bet šiaip bendrai, tai, nu, labai toks tikrai slogus mačas ir mes čia atsimenu, kai ištraukė burtus, o čia su Jerevanu, tai čia skaičiavom, čia imsim čia šešis taškus. Ir... Šešis, nu, gal keturis. Jo, bet turbūt Jerevanas savo tais kozeriais naudojasi, tu turbūt man tai ten buvai pats matai, kaip turbūt tau gal smagu nuvykusi plus 30, bet kaip futbolininkams taiga nuo plus 12 čia išbėgti 30, nu labai pasikeičia man. Aišku, vakare jau ten nebuvo 30, tam buvo 20 kokie 4, tai toks, žinai, ne tas toks varginantis jau didžiulis karštis, dieną jis būdavo, bet vakare, kai saulė nusileidžia, tai vis tiek tos šilumos mažiau, nors aišku, vakare ir saulėje nusileidus be problemų su šortais ir maikė gali vaikštenėti po miestą, tai nu, šilta, ta prasme. Šilta, bet šiaip namų darbus, man sakau, man keiščiausia, kad namų darbus varžovų komandos treneris toks vaizdas buvo atlikęs taip, žymiai geriau nei Vladimir Šibūnas, kas nepaprastai yra taip būna. Ir vėl Renanas, pavyzdžiui, nu, visi žaidėjai taip labai neutralizuoti, visi buvo gerai išanalizuoti, visi... Net ir Goropsovas, tas, kur atrodo, taip, kad jau bet, jeigu nu, komandai vis tiek tokiu atveju daug tų gynybinių funkcijų reikia, tai jis ten jau... Bet jis matai, jisai pasiėmė geltoną kortelę ir paskui ten aikštės kampe, realiai ant raudonos dar ribos važinėjus. Antros geltonos. Antros geltonos. Tai taip. Irgi toks išsimušimas iš... Plunksna. Lūžo, ble. Auksinė plunksna. Lūžo, sakai. Atsiduso Lietuvos futbolo federacijos vadovai. Nieko, pirksim Bagdonai naują plunksną, neišgyvenk. Dar kalbant apie tą Ojavusio progą, pirmam kilny, žinom, kad nėra varo konferencijų lygos šitose kovose šitam lygyje, tai galėtų teisėjas, tarkim, gal ir nepastebėti ar ne tokio momento ir, žinai, aišku, po to tų diskusijų daug būna teisėjai, tai varžovai gali skūstis, bet... Kartais futbolė taip nutikdavo ir arba nutinka, kai kažko nepastebi, bet tikrai labai, labai gražiai užfiksavo tą nuteisimą. Ir labai taip. Greitai, labai užtikrintai. Nu, taip. Bet kartais būna, kad kažko nepastebi, nes nu, žiūrint pakartojimą labai aišku, o gyvai ta ranka ten tokia nebuvo, aš labai žymiai. Šiaip iš komentatoriaus pozicijų ten žiūrint, tai visų pirma gana toli nuo aikštės esi, o visų antrą, tai nu, vis tiek tu turi ekraną priešai save ir matai tą vaizdą, jeigu kas, bet tam ekrane rodė nu, super bloga kokybė viską ten tokiais kvadratais ir ta, pavyzdžiui, ranka. Nu, tai aš iš įsivaizdavimo, kad kai kamuolys lyg ir keičia kryptį, aš supratau, kad ten ranka kaip ir buvo, bet šiaip, na prasme, tu žiūri, tau rodo ten armėnų žaidėją ir tu, nu, tarkim, ten net pažįsti vis tiek, tu jų nematai kiekvieną savaitę ir tada daugiau pagal numerius dar iš pradžių gaudaisi. Nu, neina numerių žiūrėti. Tokia va kokybė buvo transliacijos, kurią aš mačiau, tai jo, tai buvo šiek tiek sudėtingiau tenai, nu, bet jo, sakė, teko ir su vietiniais ten atstovais kalbėti, kurie prižiūri Pjuniką, tai sakė, nu, labai jaučiasi, kad tai yra pirmasis jų kelias konferencijų lygoje, sako, yra tekę dirbti čia su UEFA, žmonėmis kalbėjau, sako, yra tekę dirbti su rinktinė, sako, ten visai kitas lygis, o sako, vat, Pjunikas, nu, dar labai daug nežinojimo, labai daug tokio organizacinio prasto darbo, sako, tu jiems sakai, jie kaip ir linksi galvą, bet paskui vis tiek nieko nepadaro, tai ten mano kolegos iš Armenijos irgi su transliacija turėjo tokių problemų, kad jiem transliacija, kad bus, kad jie galės komentuoti, paaiškėjo likus 2 minutėm iki rungtynių. Tai ten irgi technikai ten bėgiojo, jie ten tokie karšti žmonės, ten už galvų imasi, bėga, tikrina, išlėkė, vėl parlėkė tokio chaoso daug labai, labai. Šiaip stadionas labai fainas, 35 metais darytas. Tu nesi buvęs, Mario, aš tai pagalvojau.
Nese, ne? Tikrai turėjai nuo 35 kokį kartą užsukti. Nu, toks labai labai senovinis, ta dvasia padvelkė, toks daug tų visokių arkų, kolonų, net ir spaudos konferencijų kambarį eini, tai toks kaip į muziejaus tokia, žinai, į muziejaus koridorių patekęs, nes irgi tos kolonos tokios stovi, ten paskui ta tokioj sienoj išgriautas plotas, ten jau kalba tie treneriai, nu žodžiu, toks labai labai fainas stadionas. Aišku, matosi, kad ne naujas ir ten matosi, kad ir renovuotas ne kartą, bet ta dvasia dvelkia tikrai. Ir jo, dar galim pakalbėti ir apie tuos įvarčius, kur praleidom, tai pirmasis perdavimas, ten Paveličius, nu, buvo pasiryžęs žaisti kamuolį, bet sužaidė taip labai jau abejingai, sakykim. Aišku, Žuninio taip dabar bandytų prasimest, gal 10 kartų, ne karto neprasimestų, žinai, bet, nu, tą kartą pavyko ir ten jau Gertmano, aišku, kaltinti negali. Bet čia vėl, man atrodo, tas epizodas, pavyzdžiui, kur tu matai, kad, nu, Paveličius nėra... Nėra vidurio gynėjas. Nėra vidurio gynėjas. Taip. Ir tu, jeigu įmi normalų vidurio gynėją, tai jis ten nešta kamuolį su kojom, su kamuoliu, su viskuo išneš. O čia toksai atrodo, nu, toks pakankamai minkštas ten 50-50, aš labai, kai mes žaidžiam, kai toks niekieno kamuolys ir kai mano komandos draugas pralaimė, aš labai pykstu, kai tokius, nu, niekieno, turi nuneštą kamuolį, nu, su koja, su kamuoliu, su varžovu. Su varžovu, nu, su... O čia toks atrodo vidurio gynėjui, nu, taip suloštas, ai, labai, nu, tikrai Jerevano komanda turėjo žymiai realesnių progų ir čia tokį visiškai gavo už dyką. Tai va tas irgi truputėlį apmaudu, kad toks įvartis praleistas, na... Į rūbinę dar. Dar ir į rūbinę, o antrasis, na, įžaistas kampinis, labai geras perdavimas iš kairio krašto ir ten tarp Mikoliūno ir Liubisavlevičiaus. Bet vėl tas atstumas toks, nu, atstumas didokas. Didžiulis. Taip, ir ten Atubandžio visiškai laisvas ir irgi Gertmonas ten keli metrai, nu, kaip vartininkas, ten jau nelabai ką ir galėjo padaryt. Nebent būtų, nu, atsidūręs tam kamuolio kely kažkokiu tai būdu, bet dar kas įdomu buvo, kad rungtynių pranešėjas pirmą įvartį, kurį mušė Žuninio, ten visi švenčia, nu, ir ten įvartį pelnė, o Atubandžio, ir visi juokėsi, parodo Atubandžio, tas irgi pasikikendamas priėmė tokį, paskui pranešėjas pasitaisė, bet Atubandžio vis tiek įmušė, šiaip ketvirtos rungtynės iš eilės, kai muša įvartį. Dar ir su armėnų žurnalistais teko kalbėti prieš rungtynės nemažai ir sakė, kad sako, Pjunikas labai gerai ginas, labai gerai komanda dirba gynybo ir ta schema, kur buvo pabraižyta, ten man atrodo 4-3-3 buvo ties Pjunikų, sako, čia sako, šitą iš vis gali nežiūrėti, čia sako, absoliuti nesąmonė, sako, net ir dauguma žaidėjų, sako, 8 iš 11 ne savo pozicijose nurodyti, tai iš esmės jie žaidžia 5 gynėjais dažniausiai, žaidžia Atubandžio krašte, tas puolėjas, nu, apie kurį mes ką tik kalbėjom, jis jo yra puolėjas, bet jis ir tada nebuvo nupieštas puolėjų, tai krašte buvo dešiniai, man atrodo, pavaizduotas. O visiškas tai, strikeris toks, jo, ir Žalgirį dar kaip Didier Drogba atrodė. Ir jie kalbėjo, kad sako, vat jis yra tas, kuris atakose labai svarbus, nes jis gali priimt kamuolį, palaikyt, atsitvert, atmest ir tą ataką užsukt. Tai tą ir matėm, iš esmės, kad jis tikrai gerai darė ir jo, po rungtynių aš spaudos konferencijoje jau tikėjausi Vladimiro Čeburino tokio pripažinimo, kad šiandien varžovai buvo geresni, kad nu, nepavykosios mum rungtynės ir iš pradžių buvo Elikijanas spaudos konferencijoje, tai jisai taip labai ten jau linksmas, labai, na, jis labai šiaip karštas treneris yra ir aš prieš rungtynės irgi kalbėjau su dar kitu armėnų žurnalistu, sakė, nu, pamatysi, kas ten darosi prieš šoninės linijos, tai taip ir buvo. Ir daug pokštų, daug juoko buvo, aišku, aš ten jie armeniškai kalbėjau, man tik tada vertėjas ten šalia atsisėdęs vertė į anglų kalbą, tai ten ne viską taip tikriausiai kaip, nu, nes vis tiek tu, kai gimtąją kalbą kalbi ir pasakai tą pokštą, nu, jie į anglų kalbą išversk ir dažnai net tekstas prasmės, tai. Tai va, bet labai patenkintas buvo ir sako, nu, sako, aš nepamenu, sako, gal blogai pamenu, bet ne vienos Žalgirio progos dabar, ne viena Žalgirio proga į galvą neteina. Nu, ir aš galvoju, okei, nu, neteina, gal ir buvo ten viena ar pusantros per visas rungtynes, bet tada ateina Vladimiras Čeburinas į spaudos konferenciją. Nu, ir sako, kad mes turėjome tų progų ir ta prasme gaila, kad čia maždaug toks rezultatas. Ir aš tada, nu,
Klausiau, tai ar jums atrodo, kad rezultatas yra teisingas iš esmės, tai nu, taip tiesiogiai neatsakė, aišku, čia Burinas, bet vardino ten progas, kurias turėjo. Dar tiesa, nepaminėjom Čeremę irgi, antram kelinijo prie rezultato 2-0, turėjo neblogą galimybę, bet ten vieną gynėją suklaidino, bet greitai kitas į pagalbą atskubėjo ir tas blogį blokavo. Čia pabaigojo pridėtą laiką. Jo, tai va, tai čia dar vienas toks šansas, bet na, iš esmės visos tos progos, apie kurias kalbam, nu, jos nebuvo tokios, kad tu jau ten turi 100% mušti ir tiesiog tau kažkaip fatališkai nesiseka tose rungtynėse, o varžovai sumuša net ir ne tai, ką turėtų sumušti. Varžovai sumušė net galbūt mažiau nei turėjo, mes neįmušėm ne vieno, bet ir buvom, sakyčiau, nusipelnę to ne vieno neįmušti. Tai va, tai taip abu treneriai kalbėjo, lyg matė visiškai skirtingas rungtynes ir bus įdomu tikrai, ką čia Burinas pasakys, ką čia Burinas parodys mum. Ketvirtadienį žinom, kad čia žaisim visai kitos oro sąlygos, jau dabar Pjunikas turės taikytis, visai kita aikštė, irgi Pjunikas tikriausiai nelabai matęs kažko panašaus. Tai va, tai tokie dalykai, tokie pagrindiniai reikalai. Bet skaudžiausiai yra tai, kad Slovenas laimėjo prieš Bazelį, tai netikėtas rezultatas 2-0 ir dabar jau ta turnyro lentelės padėtis, kas yra turbūt svarbiausia. Yra, na, nepavydėtina vienas taškas nuo pirmaujančių komandų, kurios turi po 6 taškus Bazelio ir Pivniko, atsiliekama jau 5 taškais ir pakankamai sudėtinga, manau. Tai jeigu dar komanda galvoja apie tą antrą vietą, tai tada ketvirtadienį, na, privaloma laimėti jau prieš. Tai čia jau dabar kito kelio nėra. Iš esmės tau reikia imti ir Jerevaną, reikia įvartį privaloma įmušti. Reikia, taip dar vis ne vieno įvarčio nepelnės Žalgiris, čia irgi yra svarbu, matėm ten atrankos rungtynėse, kaip viskas neblogai sekės ir kaip tie įvarčiai krito, kaip jie buvo susikūrėmi, patekus į konferencijų lygą, nu sudėtinga, dar vienas dalykas, du keitimai. Tu turi ant suolo Donatą Kazlauską, tu turi ant suolo Verbicką, kuris jau kiek mačiau ėjo ir apšilimą daryti. Taip. Tada tu turi Motiejų Burbą, kurį kartais išleidė ir jisai nu, tokios bent jau gyvybės tau gali įnešt. Nesakau, kad tai būtų kažkaip pakeitę ir kad čia Žalgiris būtų laimėjęs, bet na, iš esmės tai Vladimiras Čeburinas nesėmė kažkokių tai bandymų kažką keist. Nes net ir Mamičius, kuomet išėjo į aikštę, jis buvo pastatytas dešiniajam krašte, kas jam žaidžiant kairę koją nėra galbūt taip patogu jam. Tada gal aš taip bent jau maniau, kad buvo Pesu kelsis į dešinę, kur jau yra žaidęs, Mamičius žais kairėje ir ta kairė koja ten siuntinės tos kamuolius, bet ne. Nes net ir keitimo metu, aš mačiau, buvo Pesu taip pat įsuko į suolą, liklausdamas, ar, nu, ar keičiam dabar kraštus ir liko tame pačiame. Tai va, tai tokie sprendimai, čia Burino irgi klausiau, kodėl tik du keitimai atlikti, tai sakė, kad į tokias rungtynės yra labai sunku įeiti, nes labai sunku adaptuotis. Ir aš paskui tikslinausi, ar prie aikštės čia adaptuoti sunku, ar prie kitų faktorių. Tai atsakymas buvo ir prie aikštės, ir prie kitų faktorių. Nu, tai, žodžiu, adaptuoti sunku tokiose rungtynės. Klasika. Ir du keitimai, ir jo, ir čia vienas Čeremė, suprantu, atakuojantis futbolininkas į ataką, bet Mamičius, nu, tai gynybos linijos žaidėjas. Tai toks, nežinau, man keista, kad turi 5 keitimus, panaudoji 2. Jo, bet vat, Marius, manau, teisingai labai pastebėjo, kad kažkaip tikrai taktiškai komandą matydavom, kaip mes rasdavom tų kažkokiais būdais prieš gerokai turtingesnės, stipresnės teoriškai ant popieriaus komandas tų pranašumų rasdavom, o šį kartą atrodė, kad varžovai rado visus pranašumus, neutralizavo mūsų stiprybės, o savo labai išryškino. Bet aš manau, kad čia Vilniuje mes tikrai galim laimėti, tas Pjunikas tikrai neparodė kažko tokio stebuklingo. Centro polėje svarbu bus neutralizuoti, kad jis tų kamulių nepriimtų ir neprijungtų kitų komandos draugų ir tos atakos, man atrodo, jų tikrai sulėtės. Jo, o dar kažką norėjau paminėti, bet dabar užkrito man ta mintis, bet žodžiu, jo, tai ties Vilniaus Žalgiriu galim ir pabaigti tikriausiai. Manau, kad galim šokti trumpą reklamą, padalint prizą Viaplėjaus atspėjusiam Žalgirio nesėkmę ir tuomet žygiuosim prie kitų reikalų. Deividas Rusys, sveikiname Deividą, atspėjo, kad Žalgiris
pralaimės 0-2 Jerevane savo rungtynes ir 6 mėnesių Viaplay nuolaidos kodas, pusę metų už dyką Viaplay visą turinį galės Deividas stebėti. Jeigu ir jūs norit tą Viaplay už dyką pasižiūrėti, reikės atspėti, kas jūs iš Vilniaus Žalgirio, kuris Vilniaus Žalgirio futbolininkas, pirmas gaus geltoną kortelę su Jerevano Pjuniku ketvirtadienį. Tai spėkit mūsų Facebook'o profilyje, komentaruose po šiuo podcast'o pasidalinimu ir galbūt pasiseks ir jums kaip Deividui. Tokį sugalvojai. Grįžo mantas, grįžo kodai, grįžo viskas. No. Gavom iš direktoriaus pardavimų truputėlį pylos, kad tada, kai manto nebuvo. Nieko nedovanojom. Jo, tai sakė. Tai sakiau, gerai direktoriau pasitaisysim mantas grįžtas. Tai va. Gerai. Jo, bet už tai, kad spėjo pralaimėjimą Žalgirio, tai rungtynės brangesnis bilietas turėtų būti, ne? Ne, žmogus tikriausiai gerai pastebėjo, gerą akį turi ir šovė tikslį. Šiaip buvo ne vienas atspėjęs, beje, man atrodo, gal 5 net žmonės atspėjo, kad Žalgiris pralaimės. Vienas gudruolis prieš 3 dienas spėjo, tai paskaičiavau, kad prieš 3 dienas buvo penktadienis. 0-2, tai gerai, kad nesugalvojau atiduot aš jam to kodo. Po fakto atspėjusiam rezultatą. Tai va, ir šiaip, jeigu editinat komentarus ir paskui pataisot į teisingą rezultatą, tai aš viską matau, net gausit manęs. Tai va, A lyga. Harris Potteris, nepaimsit šito. Keliaujam prie A lygos. Džiugas Šiauliai, 1-0, Telšiai šventė pergalę ir kovoja vis dėl to, kad neliktų prieš paskutiniai, artėja prie Gargždų bangos, dabar skiria taškas ir Gargždiškiai turi vieneriomis rungtynėmis daugiau, bet Zbūno ten nuostabus įvartis padovanojo tą pergalę Džiugo komandai. Bet keliaukim gal prie Kauno derbio. Kauno Žalgiris su Hegelmanu baigėsi 1-1 ir toks vaizdas, kad Hegelmanui tas 1-1 tiko labiau negu Kauno Žalgiriui, ypač iš rungtynių pabaigos, ar ne, Mariu? Tai vienareikšmiškai, net Andrius Kerla po rungtynių tom komentare tiesiai šviesiai pasakė, kad komanda kovoja dviem frontais. Reikėjo, čia buvo toks mačas, kaip reikėjo žaisti po kelių dienų, tai negalėjo tą pačią sudėtimį žaisti. Po 120 minučių. Reikėjo rotuoti žaidėjus, vėlgi laukia kitą savaitgalį dar labai svarbus, turbūt svarbiausias sezono mačas Andriaus Kerlos vyrų, tai viskas yra suprantama ir tiesiai šviesiai treneris sakė, kad atvažiavom čia, nes namuose žaidė Kauno Žalgiris tam savo futbolo akademijos stadione. Tai tiesiai šviesiai pasakė, kad važiavom nepralaimėti ir tą rezultatą pavyko Kauno Hegelmano komandai pasiekti. Vėlgi akivaizdu net pagal rungtynių scenarijų, kad norėjo žymiai labiau Kauno Žalgiris laimėti. Turnyro lentelėje vėlgi būtų dar intrigos daugiau įnešę, dabar toks saugus vis tiek atstumas liko. Ir man netruputėlį nustebino Roko Grasto po rungtynio tas komentaras, kai jisai sako, prieš tokią komandą, tai turėjom laimėti prieš tokią komandą. Tai ta komanda žais LFF taurės finale. Ir yra aukščiau turnyro lentelėje. Ir užtikrintai kol kas, taip sakykime, sąlyginai, bet vis tiek gal turėjo meni, kad prieš tokią pavargusią komandą. Gal, bet taip labai įdoviai skamba, sakykime, tai, bet faktas, kad ir pirmavo po Feizo to įvarčio tokio, kuris vėl ne tiek gal Žalgirio sukurtas, kiek toks atsikirtimas, taigi ataka ir labiau Hegelmano gynybos brokas nei kažkoks Žalgirio puikus sužaidimas tame epizode. Tai man kas krito į akis, kad labai tokia kieta daug kovos, tokios daug gan grubios kovos ir Lukenčiukas, aišku, žinom, kad yra tas teisėjas, kur pasitaikius menkiausiai progai viską bando spręsti geltoną kortelę, bet čia ir mačo eiga buvo tokia, kad tikrai vyrai jautėsi, kad derbis ten negailėjo, ten Aleksas, pavyzdžiui, Sauza ten visi iš eilės kirsdavo, bet jau taip kirsdavo net jokio žaidimo į kamuolį, tiesiog ten paleita šoninė linija, taip duoda ten ir Girdvainis, ir tas, žodžiu,
belekas buvo ten, daužėsi kaip reikiant, žinai, ir pažiūrėjau, kad ten, man atrodo, 8 lyg tai geltonas korteles iš viso parodė, dar 2 atsarginių suolui Žalgirio garastui ir asistentui, tai, nu, buvo geltonų kortelių šau, bet sakau, bet reikėjo. Bet Manfredas atvyko tiesiai iš Etihad stadiono, iš Manchester City rungtynių, iš čempionų lygos, tai... Bet žinai, kas stebina mane, kad būna, pavyzdžiui, tu žinai teisėją, pamatai ir žinai, gali spėti, kiek tų geltonų kortelių bus. Būdavo toks, aš nežinau, ar dabar dar lygoj dirba Jurijus Paškovskis, jisai, kai tekdavo ten pažaisti ir trečioj lygoj, dar palakstytais ten, ir ten pašvildavo, tai būdavo teisėjas, kuris, nežinau, jeigu įvyks atviras lūžis aikštelėje, tai gal geltoną ištrauks, bet šiaip tai nesivargindavo. Bet gerai, kai žinai tą liniją teisėjo, su kuria nėra blaškymosi, žinai, bet sakau, čia aš sutinku, kad Lukienčiukas buvo savam amplua, bet ir ta kova ten, sakau, tiek tokio derbiškas toks buvo susitikimas, tai oras labai geras, tai patiko tikrai toks ir tempas palyginus, tai Hegelmanas tą išlygino rezultatą taip... Ir tada jau akivaizdu paskutinį pusvalandį, kad Kauno Žalgiris labiau norėjo laimėti, labiau jiem reikėjo tų 3 taškų, bet jų pasimti nesugebėjo, Skerla išjojo ant balto žirgo ir va dabar galės ramiai ruoštis taurės rungtynėms, tai finalui. Tai toks tik žinai, ko trūko man. Stadioną. Tu, Mariau, aplankiai stadioną, mačiau ten įsifotoshopinai ar kaip ten, kas ten nutiko. Pasakau, kaip ten atrodo, kokios tas kėdės minkštos ar ne? Ai, tu jau kalbi apie naująjį stadioną. Patiko visai tas vaizdas, kurį aš pamačiau, aš nebuvau iki šiol. Tai visai patiko, taip vis tiek, kad čia dabar po to Ispanijos man periodo, ten tų stadionų mačiau tokių neįspūdingesnių. Tai tu kaip įeini, taip vis tiek matai, kai jis toks truputėlį, sakykime, kaip biudžetinis variantas, bet Lietuvos standartai, sakykime, jeigu Vilnius pasistatys tą futbolo stadioną, tai čia viskas yra ok, viskas nauja, viskas, aš net, sakykime, toje architektūroje ten kažkokių panašumų arba vidų ypatingai vaikščiant matau su Žalgirio arena, kas man patinka, kažkokia yra dermė ten, panašumai ir taip toliau, žinai. Tai viskas kėdės minkšto su odinės tokios tikrai sėdi. Man atrodo, kad net tai yra labai svarbu, nes jeigu pas mus vis tiek orai nelepina, tai kai tu padedi tą savo užpakalį ant, sakykime, išalusios... Ir dar jos šildomos, man atrodo. Tai šildomos yra tik tai atsarginių žaidėjų. Aš apie tą kalbą. Ai, tu šiaip apie tiesiog stadioną. Taip, tai tu žinai, o yra audinė, tu atsisėdi minkštai ir viskas, viskas yra labai, jėga. O tikrai oda, gal dermantinas koks? Tai sakykime jau čia. Bet tai vasara, kai jeigu užkepins, tai paskui prilipti. Ne, tai yra stogas. Bet visos... Spalva ten tokia pilka. Pilka irgi pakankamai. Kai girdėjau tokių nusiskundimų, kad ta pilka spalva, sakykime, daugam, sako, daug pilkos spalvos, blankiai atrodo, nes ir takai yra. Tai bus užpildytas stadionas, nesimatys tu šviesų. Bet aš manau, kad irgi, pavyzdžiui, vien, kai Žalgirio arenoj darė juodas kėdes, irgi daug kas sakė, kad tai čia per tamsu galėjo kažką žaismingiau ir taip toliau, bet man atrodo, kai tik visai tas toks sprendimas pasiteisinęs, nes atrodo solidžiai, atrodo gerai ir man atrodo, sakau, čia panašus yra variantas, tai man patiko bendras vaizdas. Jeigu... Į rūbinę nuvedė? Jo. Ir kaip rūbinė? Kozlauskas, Vaidas, visur ten pavedžiojo, mačiau kaip ir žurnalistų. Ir kaip va. Tai papasakau biškai kaip. Matysis žurnalistai, nebus per vidurį, bet bus lygiai, tai galėsim, su vartais, sakykim. Ne su vartais, su baudos visa aikštelė yra. Tai komentatoriam beje bus per vidurį, kitoj pusėj visiškai. Ai, tai gerai. Per vidurį ten ir daug yra tų stalų komentatoriam priruošta, bet jau kokia 12-16 ten yra atskirai padaryta, bet tiem rašantiems, sakykim, žurnalistam, tai bus, su visas, skaitykim, baudos aikštelė, tai manau, bus ten ir kampus keliant komentarų, ar čia baudinė, ar nuošalę matysim, žodžiu, jaučiu, kad intrigų bus, tai tos patalpos vėlgi dar dabar ten viskas yra įrenginėjama, sakykim, spaudos kambarys ir taip toliau, ten, žinai, žiniasklaidai tas spaudos konferencijų kambarys. Bet jau priduotas stadionas. Bet viskas, tai manau, kad jau
savaitgalį, kai sekmadienį vykstas, ta didžioji atidarymo šventė, jau viskas bus tikrai sutvarkyta, ten jau tokie kosmetiniai daugiau darbai likę, daug erdvės taip pat susidaro įspūdį, žinai. O tas tarpas, kur žuolai matosi, logiškas ar ne? Nes aš visokių girdėjau nuomonių. Ai, nežinau, man netrukdo, aš, žinai, aš suprantu, kaip čia, kūrėjus, tas, kas kūrė, norėjo tokį akcentą palikt, kad vis tiek čia žolynas yra svarbi Kauno miesto dalis, ir tas tarpas, nu, nėra jau jisai toksai, kad tu matai, kad tas tarpas padarytas specialiai su mintim, kad, žinai, mes gerai, mes turim Brago stadioną, ten irgi gali tribūną užgriozdinti ir taip toliau, bet ten specialiai ta tribunėlė padaryta tokia maža, kad tie kalnai visi tas matytųsi. Pavyzdžiui, ten Monterėjui, Meksikoje irgi yra toks stadionas, sakykime, tos paliktos galinės tribūnos specialiai būna, jeigu tu įspūdingoj kažkokio geografiniai vietoviai tas randasi stadionas, tai ten, na, tie kalnai visi labai atsiveria, nu, matai, tu, pavyzdžiui, Marselėje lygiai tas pats padaryta, tos tribūnos jau didžiulis stadionas, bet kadangi šalia jūra, tai tai pro šalį, tu matai tą jūrą ir tikrai įspūdingas vaizdas, žinai, atsiveria. Tai čia aš suprantu tą mintį ir vėlgi tu matai, kad tas langas ten ne iš biudžetinio varianto padarytas, žinai, bet jis padarytas, nu, dėl to, kad žolynas yra svarbi Kauno miesto dalis. Vėlgi dabar dar čia viskas taip sutapo, kad šiuo metu yra žolynas yra atnaujinamas ir atnaujintas, tai žinai, tai žolynas čia, stadionas, visas kompleksas. Aš suprantu, tą man, sakau, netrukdo ir kad ten nežinau, 500 žiūrovų būtų papildomai ir nuo to stadionas padidėtų, taip, tai man taip. Sakau, ne. Aš suprantu tai, kas darė, nu, jie turėjo teisę tai padaryti, jie tai padarė, nu, jau čia kiekvieno menininko, žinai. Ai, teisingai, aš pasižymėjau, dar buvau pasižymėjęs mintį, kurią išsakė Edgaras Stankevičius toje spaudos konferencijoje, skaičiau tavo tekstą, kad labai fainas stadionas, labai džiaugiasi ir taip toliau, ir kad dabar rinktinė čia žais 5-6 metus. Ne, tai jisai taip, nu. Kad Vilniuje, ale, jau turėtų būti, ne? Bet Vilniusgi planuoja anksčiau pasistatyti. Ne, bet jis, nu, žmogus, man atrodo, kad logiškai, žinai, čia viską dabar va keisis valdžios, pažiūrėsim, kaip čia Vilnius. Nes jeigu Vilnius pavėluos ir per 3 metus nepastatys, tai ten tada jau tiems statytojams skaudės, man atrodo, finansiškai. Kad matai, mes seno nugriauti nelabai mokam, net ir su sprogmenim, tai ką padaryti. Tai va, tai svarbiausia, kad jau stovi, kad jau, žinai, aš sakau, ten nusifotkinau, parašiau, kad stebuklas, nes, nu, netikėjau, kad čia gali pas mus. Mačiau, geras buvo Pauliaus Ambrazevičiaus komentaras, kad tam, kad Bagdonas viešai parodytų šypseną, nereikia labai daug stadioną pastatyti. Tai kita bus po 5-6 metų šypsena. Tai va, tai viskas, sakau, nu, Lietuvos standartais, ir jeigu tai vertini kaip, na, kai antrąjį stadioną, kaip tą, kur su bėgimo takai, tai vis atrodo solidžiai, tvarkingai, aišku, aš manau, kad prasidėjus išlys ten visokių niuansų, gal, žinai, ten apšvietimai, visokie matomumai, nebaigtų kažkokių, bet tai čia su visais tokiais didžiuliais statiniais, man atrodo, tai būna ir nesunkiai panaikinamos tos bendra problemų. Ta kaina, kurią įvardino 43 milijonai, žinant, kad buvo statoma realiai bumo metu, kai viskas brango neįtikėtinai labai, tai ta kaina visai dar taip padorė, atrodo. Ir žiūrėsim dabar, tas testinis renginys įvyks sekmadienį. Vėlgi įdomus dar variantas, ateinu, žiūriu visą Hegelmano komandą išrikiuotą, sėdi tribūną. Ai, tai čia jie buvo jam parodymas, kad jeigu laimėsit pusfinalį, va čia galėsit sužaisti. Ir aš, žinai, galvoju, nu ką jie čia kažkokią nuotrauką daro, kas čia ten, mačiau, da, fotografas, man atrodo, ten jos nuspaudė, sėdi tribūno, žinai, bet nu visi ten to šoninė, kai galvoju, kaip čia, žinai, ir galvoju, prisiminsiu, va, Tamolionio, kur aiškinu, o čia pristatomi žaidėjai tik tai Kauno Žalgirio, kodėl Hegelmano nemačiau, žinai, ten ar. Nu, ir jie ten sėdi viską, žinai, po to man Vaidas Kazlauskas sako, nu tai čia, žinok, Hegelmano vadovų ar trenerių sprendimas buvo, kad atėjo, va, atsivedė visą komandą kaip motyvacinę tokią priemonę, kad jeigu laimėsit, žaisit šitam stadione čia tas finalo rungtynėse, taip toliau, ir reikia pasakyti, kad laimėjo. Kad laimėjo sunkiai po baudinių serijos, bet laimėjo. Hegelmanas prieš Panevėžio komandą, jo.
Taip, taip, pirmas įvykis, ta prasme, toks stadionas, čia, žinom, istoriją Lietuvos, tų stadionų mes neturim ir finalas dabar dar pavyktų. Ir man atrodo, kad laimėt, jo, gerai, kad Kauno, čia taip, nu, taip, komanda vis tiek, bus daug kauniečių, kurie ateis, na, palaikyti savo artimesnės komandos, gerai, rajonai, bet atstovauja taip jau, jeigu... Nu, bet mes tiksliai, ten, bet... nu, bet vis tiek tai yra Kauno taip, komanda. Taip, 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 čia, ne, negali sakyt, kad... vėlgi žais prieš stipriausią komandą, ribos. Žymiai geriau nei būtų ten Panevėžio ir Vilniaus Žalgirio. Įdomu, kaip biletai... Pirksis? Jo, taip, jeigu kažkada užėjau čia, tėčiui pirkau biletą šią savaitę, tai labai mažai vietų likę. Mm. Nu, bendrai, tai aš nežinau, ar ten, sakykime, yra tokia politika, tik tai kažkurias vietas pardavinėti ir atnaujant tų, bet, bet buvo tikrai taip, nu, sakykime, nemažai išpirkta tų atrodė, tai bilietų. Bent jau laisvų tų, kuriuos gali įsigyti, tai nežinau, kiek, kaip ten, bet aš tikiuosi, kad Matijošaitis su Stankevičium buvo tokie optimistiškai nusteikę, sakė 15 tūkstančių, kad bandys išparduot. Tai, na, aišku, didelė, reik pasakyti, šventė, ten ir muzikos korifėjų ne vienas atliks. Tai aš ten perskaičiau tuos visus atlikėjus, galvoju, ten ketvirtą ryto gal baigsis visi jų pasirodymai. Programą, jo, įdomu, kaip jie ten. Ar vieną dainą atliks ir išėjus. Derup, Bareikis, aštuntas kambarys. Visus sukvietė. Jessica Ša, Justinas Jarutis, Giovanni, Prūsaitis su Eglė, Mikutavičius. Visi, jo. Žodžiu, paėmė viską, ką lietuviškai. O yra likęs kažkas nepakviestas? Nežinau. Kažin. Tai va, tai bus įdomu, sakau. Man atrodo, kad daug ateis. Kas čia, tokių... viskas nebėra vietų? Ai... Neįgaliojo vežimėlių ir lygdinčiam asmeniu. Tai va, tai gal net ir... Eik, tu, ta prasme, išparduota viskas. Ne, bet žinok, aš savaitės viduryje žiūrėk. Tikrai žiūrėjau bilietus. Gal ten išdalins. Ir... Aš savaitę, sakau, viduryje norėjau... Ir ten labai, labai pavieniai buvo bilietai, tai bandžiau dar rinkt per vidurį ten, kiek įmanoma, tai tikrai nebuvo daug bilietų. O aš žiūrėjau, kai, man atrodo, palauk, antradienį čia pristatė ar pirmadienį? Antradienį pristatė, trečiadienį pradėjo pardavinėti, tai aš arba trečiadienį vakare, arba jau ketvirtadienį, yeah. tai nu, praėjo, sakykim, parai. Jau tikrinau ir ten tikrai man tai pasirodė, bet aš galvoju, gal žinai, kai būna. Nu, gal bus daug kvietimų, arba paleidžia vienas. Daug kvietimų gali būti. Futbolo federacija tuo tikrai garsėja ir gali būti. Bet gerai, nu tegul būna tų kvietimų, svarbu pilnas stadionas būtų toj atmosferoje, žinai, žaist. Ir tik bėda su tais kvietimais, kad tu nemokamą daiktą gauni, nebūtinai ateisi. Bet čia toks, matai, nu... Čia biškai kitaip, negu rinktinė su farerais. Aišku, oras daug vėl. Bet stogą turi, nu jau čia reikia šitą suprasti, kad jau ant galvos nelašės. Bet jeigu, pavyzdžiui, dar oras būtų toks, kaip va, šį savaitgalį buvo, kur ką tu saulutės piginat vaiktų. Ateiti į stadioną jau smagu, tu gali, nesi tą žolyną. Bet šiaip, blemba, dabar pagalvojau, Lietuvoj futbolo rungtynės ir tarkim, nu va čia, jeigu teisingai man rodo ir 15 tūkstančių žmonių. Nu, kažkaip neįtikėtina. Jo, bet žinai, tas 15 tūkstančių jis bus toksai neorganizuotas, nu, tai, žmonės ateis ten kaip bet tu ateisi į stadioną ir tu matysi 15 tūkstančių žmogeliukų. Nu taip, taip. Nu čia, vau. Wow. Tai pirma, kad stadionas yra, antra, kad yra 15 tūkstančių žmonių. Ir, dar... ir kad normalus stadionas. Nu žodžiu, labai faina, labai labai gerai. Jo. Ką, žygiuojam toliau, prie Kauno derbio užsilikom, sakyčiau, vyručiai. Banga su Panevėžiu po vieną išsiskyrė, Valdas Pavulauskas čia per pridėtą laiką jau bangai tą tašką padovanojo, atšventė susirgalės ir Panevėžiu toliau sunku, net ir atleidus Valdą Urboną, pastačius naują trenerį, atsivežus naujokų, bet nelabai pavyksta kažką padaryti. Praėjusi turą tik visi, jiegi ten laimėjo prieš Sūduvą liktais. Ja, bet Taurės pusfinalį pralaimėjo, dabar vėl. Riteriai su Sūduva vakar vakare 2-3 ir čia Sūduvos standartai lyg geriausiai iš čia Burino metais. Iš pradžių Taravelis, tada Živanovičius galva ir tada Živanovičius koja. Nu, nuostabiai Sūduva sudirbo su standartai šį kartą. Abu vidurio gynėja įmušė, viskas irgi visiškai. Jo, ir tie standartai nebuvo šiaip, kad tiesiog pakeliu ir jau ten kaip paeis. Jo, ir įžaidė, bet labai nu, tikslingai. Ausbendi tas perdavimas nebuvo įžaistas, prieš tai buvo įžaistas, nu ta prasme. Bet
visokių opcijų pamatėm, bet jo, buvo reikalas. Marija, beje, padėkojo savo, sakė, čia mano asistento darbas, jisai atsakingas. Ramonas berods atsakingas, ar ne, ar dabar jau tas portugalas? Jo, tas portugalas, bent jau jam padėkojo po tai. Tai įdomu, kaip okay. Ten mes žinom, kad Ramonas, pavyzdžiui, bent rinktiniai, tai... Jo, ir man atrodo, ir seniau, ir Sūduvoj buvo, bet dabar tą Portugalą dar vieną atsivežė, jau kokį 48. Jis taip pagal mane ten tą savo trumpą kalbę tokią, žinai, kai pasakė, taip, man atrodo, ne Ramonas ten buvo, ne Audrius vardu ten, žinai, to. Žuau. Tai va, tai Sūduvai laimėjo, nu ir ką, įdomiausios turo rungtynės, Jonava su Žalgiriu. Tai tokią trumpą istoriją papasakosiu. Spėjai užmest? Vakar. ne, aš užsiemu tais dalykais. Ne, tai gauni info, kad jau viskas čia aišku, tai gali kokią paskolą paimti. Ne, man vis tiek, man net nekiltų ranka dar labiau. Aš labiau sugalvočiau nieko nežinodamas, bet ir tai nesugalvoju niekada, negu kai žinau ir kad čia yra kažkas nešvaraus ir dar iš to čia bandyt kažkokį pasidaryti. Aš geriau tekstą surašiau. Tai va, pusė trijų, esu Viaplay ofise, langas tarp rungtynių, pasiemu kebabą, einu atgal ir žinutė ateina. Rašo vienas žmogus, kuris glaudžiai susijęs su lažybomis iš vidaus jų. Ir sako, žinok, sako, vyksta belieka su 3,5 overiu šitose rungtynėse Žalgirio. Na, bet taip iš pradžių aš taip okei, sakau, reikės pasižiūrėti, nes dar taip ir planavau žiūrėti Žalgirį su Jonava, nes ta, sakau, tarpas toks nemažas buvo. Ir ką galvoju, tą kebabą jau išsilukštinau, foliją į šiukšlių dėžę ir žiūrėsiu Žalgirį. Bet man rodo reklamą, rodo vieną, antrą, trečią, po trijų jau 3, 5 ir galvoju, blemba, taigi trečią turėjo prasidėti rungtynės. Nu, okei, rašau Žalgirio atstovui, Januškai, sakau, kas ten pas jūs vyksta, aš galvoju, gal aš tiesiog suklysta su laiku, gal po 3:15 turi prasidėti. Nu, sako, sėdim laukiam, sakau, ko laukiat, nu, čia sako, gal labiau federacijos reiktų klausti. Nu gerai, aš jau taip ir supratau, kas vyksta, nes jau prieš tai tą signalą buvau gavęs. Paskambinu Edgarui Stankevičiu, jis Frankfurte po burtų. Sakau, kas vyksta, sako, nu yra daug signalų ir iš paties klubo, ir Integrity su drausmės komitetu įsitraukė, nu ir pavėlintos rungtynės 15 minučių, nes, nu, grinai dėl sutartų. Bet galiausiai ir sako, planas yra pavėlint 15 minučių ir tada su tokia griežta priežiūra žaist. Ir nu, jeigu jau matysim, kad kažkas yra, tai tada iš esmės būtų rungtynės nutrauktos ir viskas. Jau matysim, kad kažkas yra, keisim tada vidurio gynėjus. Jo, ir tada rungtynės prasideda, ten tą pirmą Jonava įsimuša Mačiado, berods ar ne. Bet, kiek ironijos. Bet ta prasme, nu, ten norėdamas jis tokio nebūtų įmušęs, šiaip. Ten nu, jau visiška nesėkmė, gal nelabai reiktų kabintis, tada muša... Bet visiek ironiška, ne? Ironiška, žiauriai, kai tu gauni, iš esmės tau ateina, pasako, žiūrėkit vyrai, mes žinom, ką jūs darot, tai nebandykit. Tada... Huje! Tokį, žinai, savus. Okei, tada antras įvartis krenta, trečias įvartis krenta, prieš tai dar... Kušlykas abu savo vidurio gynėjus Martorelį ir Mačiado iš aikštės, vienas tiesiai į rūbinę išeina, kitas išeina ant suolo, įleidžiami nauji du žaidėjai ir galiausiai rungtynės baigėsi 4-0 Žalgirio pergalę. Priminsiu, overis buvo 3,5 tose rungtynėse, tas koeficientas, dėl kurio buvo kalbama. Tai kaip ir nuo... Teigiamai baigėsi rungtynės, galima sakyti, žiūrint, jeigu čia, aišku, ta prasme, čia nepatvirtinta informacija, ją galės patvirtinti, nežinau, LFF'as atlikęs tyrimą ar policija, jeigu tai tyrimą pradės, nes policijos pareigūnai buvo apsilankę stadione, jeigu futbolas LT pasidalino vaizdo įrašų, kad Vaškevičių policija išsivedė. Vėliau buvo pakeista, kad esą neišsivedė ir aš tekste iš pradžių pasitikėjau galbūt tą futbolas LT informaciją, ko tikriausiai nereikia daryti. Irgi parašiau, kad išvedė, vėliau pakeičiau su Matonio komentaru, policijos komunikacijos vadovas pakomentavo, pasakė, kad policija apsilankė rungtynėse dėl įtarimų sutartomis rungtynėmis, bet pažeidimų nenustatyta sulaikytų asmenų nebuvo. Tokį komentarą įrašiau ir tada gaunu vakare
10 jau valandų buvo, gal po 10. Žinutė nuo Jonavos direktoriaus žmonos tikriausiai, bet pasirašęs Jonavos direktorius ten po jo ir prašo manęs kažką paneigti. Ką man paneigti, kad policija buvo atvažiavus, ar Matonio komentarą man paneigti. Nu tai čia toks visiškas atrodo nesigaudimas situacijoje ir kas svarbiausia, kabinamasi prie to, kad esą, nu, kad aš buvo parašyta ten pagal futbolas LT, kad Vaškevičius išsivedė, bet iš tikrųjų neišsivedė, o čia dėl Žalgirio sirgalių buvo ta policija atvažiavusi. Kad jų komanda kaltinama su tartom rungtynėm, tai gerai viskas, žinai, tam tekste, bet va, kad vadovą pasivedė pasikalbėti policija, čia jau, tipo, atsiprašyti viešai reikia man. Tai jūs gal Lietuvos futbolo atsiprašykit už tai, kas vyksta visą šį sezoną. Tai va, o kaip jum tas? Tai šiaip man detalė tokia, atvyksta policijos ten patruliai. Ta prasme, jie turbūt patruliuoja kažkur ir gauna iškvietimą, kad žiūrėkit, čia turbūt sutartas, galbūt yra signalų ir taip toliau. Ką jie ten gali padaryti, ar ne? Tai čia nu, aš... Patruliai, nu, dujų gali papurkšti kažkam, nežinau, nu, ką jie darys? Ne, čia ne taip reikia spręsti. Jo navos gynėjami akis. Nu, nežinau, nu, ką jie gali padaryti su tazeriu, kažką, nu, taigi nieko nepadarysi, čia ne patruliams reikia spręsti tokią situaciją. Aš kaip, aš dabar, kaip žinai, kaip įsivaizduoju tokį dalyką. Aš taip įsivaizduoju, čia yra visiškas mano spėjimas. Jonavos direktorius gavo pats tuos signalus, kad tai vyksta. Išgirdo gal kažką, ne, gal dar kažką. Paskambino Edgaras Stankevičius. Arba paskambino, bet sakė Edgaras Stankevičius, kad iš esmės ir klubo vadovas iškomunikavo, kad gali būti tokių dalykų. Nu, bent jau taip man sakė. Tai Vaškevičius paskambino policijai. Ir sako, žiūrėkit, čia gali būt, kad nu, žaidėjai sutarė rungtynės. Policija, aišku, nieko ten negali padaryti. Tas policijos vizitas tai buvo interpretuotas neteisingai ten tų, kas buvo stadione. Bet aš įsivaizduoju, kad toks buvo dalykas, faktas, kad policija tokioj situacijoje nieko negali daryti. Čia reikia, kaip tu sakai, čia atlikti tyrimą, nes čia nu, baudžiamoji atsakomybė grėsia ir jos neįteiks tavo policija atvažiavus. Ir nežinau, kaip jį atvažiuos, pasižiūrės, blembučio sutartos, jūs esate sulaikoma, žinai, Mačiado ir išsiveda iš aikštės. Jūs tu fiksini. Tai gal ir sulaikė, o būtų tos gynėjus ir išsiveda. Tai va, tai. Ne, šiaip Jonavai, aišku, gal rėmėja aš tokį sugalvojau, žinai, tokia yra telefonų taisykla iFixas. Tai va, tai aš įsivaizduoju, kad jeigu Jonava pradėtų remti, tai Jonavos iFixas būtų labai, labai toks į temą pavadinimas, galbūt ir kažkiek biudžetą papildytų. Tai va, Mariu, kaip tau visas šitas cirkelis? Tai, man tai liūdna ir man atrodo, kad baikim čia mes kažką vaidint, kad kažkur kažką išsivedė, kažkur, ble, 5 žmonės argentiniečiai leidžiami į aikštę, 2 dabar Mačiado su Martoreliu, jau buvo diskvalifikuoti kažkada, tada kažkas kažkur kažkokiu būdu padavė ten turbūt apeliaciją, a ne, kažkaip įkalčių neturėjo, tai jiem leido loš toliau, a ne, Matuzas dar ir dabar ten, man atrodo, diskvalifikuotas iki sezono pabaigos, šitie buvo irgi diskvalifikuoti, bet kadangi turbūt, na, teisiškai nubaus neįmanoma, nu tai, bet vėlgi, tu turi žaidėjus, kurie jau akivaizdžiai pažeidinėja ne pirmose rungtynėse, įtarinėjami jau ir taip toliau, ir tu dabar vis tiek jos laikai komandoje dėl kažkokių priežasčių, kad kažkas galimai turbūt, na, suinteresuotas juos laikyti, ir jeigu vadovai, na, vis tiek juos palieka komandoje, niekas ne, dabar vėl šitą mačią ten kiek 5 išeina startinė sudėti argentiniečiai, kas juos veža, tai jeigu tu jau esi gaunis signalų kažkokiu ir tu esi jau toks naglas, kad čia rašinėjai po to, kad mane čia išvedė, neišvedė ar taip toliau, tai ble, tai tu turėk, nu, nežinau, tada drąsos tuos išvaryt ir tada vaidink čia, kad, nu, bandau išsivalyti ir taip toliau, ką jis dabar vaidina, kad nori išsivalyti, tai nieko, panašu. 5 žmonės suleidžia tuos, kurie jau 2 kaltinti, tada jau vėl išleidžia kažkokį klauną kušlyką, kuris ten bleda apie tuos pasakoja apie ženkliukus tenai, kai jo komanda kaltinama 3,5 auverių, prapila 4-0, akivaizdu, kad viskas pasteisina, komentatorius visų rungtynių metu pasakoja tą istoriją, ir tada jis atėjęs čia apie kažkokį
značioką pasakoja, kažką ten jo, čia bandau kažką daryti, jeigu jau tu bandai daryti, tai tu paimi tuos penkis, pasiunti kuo toliau. Atgal ir gertina tikriausiai. Darai ten, nežinau ką ir taip toliau. O čia dabar kažką, kažkur vaidina, suleidžia tuos pačius ten klaunus, jie ten, supranti, įsidirbinėja, po to 35 minutę keičia juos. Nu, tai prasme, visiškai surežisuota viskas, vis ne pirmą kartą surežisuota, man atrodo. Nu ir ta prasme, reikia mest tą komandą, kaip kažkada metė Kruoja, kaip kažkada metė Granitą ir taip toliau. Ir čia mažiau atskintis, ta prasme, čia įsidirbinėjimas kažkoks. Ne. Aš, manau, ir, dar, tai čia... ir dar praėjusią savaitę, man atrodo, mes kalbėjom ir aš sakiau, kad Edgaras Stankevičius lyg ir... sezono visi žino, kad fiksina galimai, sakykim, nu čia galit, kad po to nesiknaisio tu gerai galimai. Kiekvieną vis tai yra problema kiekvieną turą ir visi kažkaip laviruoja, tuos ten leidžia argentiniečius iš eilės ten, nu, ir tai tegul dabar ateina, parašo kažkokį pranešimą normalų Jonavoje, aišku, ten ne vieno turbūt žmogaus normalaus nėra, kad pažiūrėjau į puslapį, tai ten tai senas logotipas, tai naujas, ten direktorius, nu, jezau, ten tiek klaidų, kad tam puslapį, tai tegul parašo dabar normalų pranešimą jie. Išdėsto, iš kur tie argentiniečiai atvyko, kas juos atsiuntė, kas bus toliau su argentiniečiais ir taip toliau. Tegul parašo, jeigu nori išsivalyti ir jeigu tai tikrai. Bet čia, žinai, čia pasiūst klauną Kušliką ten postringaut apie visokias nesąmonės, tai čia, prasme... Na, stipru. Ir sakau, dar praėjusią savaitę kalbėjau laidoj, kad man iki rinktinių lango pabaigos Stankevičius žaidėjo kažkokį sprendimą dėl Jonavos. Nes su jo ten kažkokie ar tai signalai ir tai kažkas buvo, atėjo rinktinių lango pabaiga, aš jam paskambinau, paklausiau, kas yra daroma, nu tai čia vis dar yra tyrimas. Tai aš suprantu, kad sezono pabaiga artėja, bet iš esmės tai dabar mes kalbam apie lygą, kalbam apie kažkokias intrigas, 10 vietoje esanti komanda yra didžiausiam dėmesio centre, nes jinai realiai dabar, visą lygos prestižą į šiukšlių dėžę numeta. Dabar vienintelis argumentas, kad neišeina įrodyti ir mes gyvenam teisiniai valstybei, na ir tu negali įrodyti, bet tai, nu, tai ta prasme, jeigu tu jau pats klubas matai, kad, sakykim, matai kas, kad, na, yra penki ten argentiniečiai ir taip toliau, nu tai tu juos norėdamas išsivalytų, juos atleidi ir problemos aš čia nematau, bet akivaizdu, kad Jonavos vadovai nelabai nori išsivalyti, va čia yra akivaizdu man tiek, nu, kažkas suinteresuotas, ir... kažkas kažkur, gal kažkaip. Po stalu ten kažkas vyksta. Nežinau, bet esmė, kad nu nieks nenori, jeigu tie du žaidėjai jau buvo kaltinami, ta prasme, lažybomis, ir na, nesugebėta įrodyti teisiškai jų kaltės ir jie gražinti į tuos protokolus ten nuimtos. Pasėmė advokatą tiesiog ir viskas. Taip, advokatas surašė nu, ir ką, nu gerai, neįmanoma tą nubauti. Bet tai tada tu jų su jais gali nutraukti sutartys, jeigu ten kažkokios sutartys yra. Neleisti į aikštą. Arba nu neleisti į aikštą. O nesuleisti penkis argentiniečius ten su savo vartininką atsivežus ir eiktų čia. Cirkas tik tai, nu, tie, kad ta prasme, dar kažką čia studijuojam, vertinam ir taip toliau. Mes lauk į šiukšlių dėžę tokius klubus ir daugiau, kad neprileistų žmonių ten, nežinau, 2 metus, 3 metus nu, prie futbolo ir taip toliau. Jo, ir tik priminsiu, kad krepšinio komanda irgi valdo tie patys asmenys, tai kažkaip keista, kai krepšinį va ten žiūrim, Šeškus, aišku, ten viskas sustatęs ir komanda dabar ten vilkam dantis išlupa. O futbole kalbam apie tai, kad čia yra visiškas cirkas ir pasityčiojimas iš Lietuvos futbolo, iš paties savęs ir dar paskui sakau, nu man niekad nebuvo tokios situacijos, ten kažkai kreipsimės ryte į advokatą, kreipkitės į advokatą, kreipkitės, prašau, va, turit kontaktus ir e-mailą radot, ir Facebook'e radot, viską radot, tai bet kažkaip argentiniečių agento telefonas kažkur toli matyti dėl sutarčių nutraukimo pasikalbėti, kaip Marius sako, tai... Jo, žiauriai pikta, kad taip vyksta ir šiaip labai keista, kad
tokie žmonės gali būti nagli, kai tu akivaizdžiai matai, ką jie daro su futbolu, ką jie daro klube, ir tau paskui sekmadienį 10 valandą pradeda rašinėti, reikalauti kažkokių viešų atsiprašymų. Tai čia yra žemo, čia apgailėtina tai, kas vyksta Jonavoje, ir nu, žiauriai pikta. Esant, nu, kai esi žmogus, kuriam tas futbolas rūpi, kuris tą futbolą myli ir žiūri, kai žmonės taip dergiasi iš to sporto ir dergiasi iš esmės iš visos A-lygos, nes A-lyga šiemet mes kalbam, koks tai yra intriga dėl europinių vietų, kokia ten intrigos gal okay, dėl čempionų titulo nėra, bet koks Žalgiris šiemet, na, sustiprėjęs, patekęs į konferencijų lygą, o čia ateina ir apšyka viską iš esmės, kas yra. Tai va, ir realiai, tai aš net nebejoju, kad per praeitą savaitę, dabar sekmadienis buvo tas, tą tekstą paleido, jis yra skaitomesnis nei Čeburino komentaras po rungtynių su Pjuniku, nei ten tekstai apie Pjuniką ir visą kitą. Nes žmonėms šitas įdomu ir žmonės mato tai daugiausiai, o ne tai, kad Čeburinas ten stoja į taktinę kovą su Melikijanu. Tai va, tai apmaudu, labai labai pikta, nu, bet ką padarysi, kartais būna ir tokių labai, labai negerų žmonių futbole. Ką? Išsidergėm, pasakėm viską, ką galvojam. Tai šauk dabar jau. Ką? Tai kita reklama. Ne, dar biškiai dar palaukim. Dar palaukim. Po kiek laiko. Burtai vakar dar įvyko. Europos čempionato atrankos 24 metų. Tiesą sakant, vyrai, pasakysiu, kad esu nusivylęs burtais, nes, nu, kadangi turiu garbę komentuoti rinktinės rungtynės, tai kažkaip tikėjausi šiek tiek įdomesnių krypčių kelionių, sakykim, taip. Nes Vengrija, okei, Budapeštas, viskas su tuo miestu gerai. Šiaip, kai ištraukė Vengriją ir Serbiją, aš komentuodamas burtus sakiau, kad tai yra, na, nekokios šalies sąjungininkų grupė formuojasi. Tada dar ištraukė Bulgariją, Otkalnyje, tada jau man mintis buvo, kad vyram nebus labai kur toli skraidyti vieniem pas kitus, nes viskas taip kompaktiškai vienam Europos kampe, ir tada dar mus ištraukė tą patį. Ir per vieną trūko, dar vieną kamuoliuką, ne mūsų, reikėjo ištraukti, būtumėm 6 komandų grupė ir būtumėm gal kokį San Mariną pasiėmę. Dabar ką pasimsim, tai jaučiu, kad geriausiu atveju tašką. Tai va. Nu ne, aš kokie tie bulgarai kažkaip labai straglina. Nu, bet tauta, kuri, nu, turi pajėgų ir futbolo tauta, žinom, tai nemanau, kad taip ilgai bus tame dugne, kuriame jie buvo pastaruoju metu, ten ir permainų vyksta nemažai, tai aš tuo metu, kai traukė burtus, stebėjau Kauno derbį, jau nekartą minėtą, sėdžiu, gaunu tuos rezultatus ir su Zigmu Jurevičium tuo metu žiūrėjom ir sakau, kokią grupę, sakau, visiškai tokią irgi, nu, ir neįdomus varžovai, ir nepaimami, ir 15 tūkstančių pririnkt bus labai sudėtinga į tą Kauno stadioną naują. Ir iš kitos pusės sakau, plemba, bet va tokius burtus mes būtume gavę, nu, tarkim, Šembero laikais, ten va prie Žuzė Kuseiro, kai buvo. Ir tu sakytum, plemba, dabar 24 komandos, čia yra galimybė. Viena iš dviejų pirmų vietų reikia. Yra galimybė kabintis už tos antros vietos, nes nu su visais, tu su tais vengrais ten gali kapotis, nu, serbai gal tokia, man atrodo, yra stipresnė komanda, bet tu vengrai dabar vos nelaimėjo divizioną. Tai jo, bet vis tiek, tu matai tuos, nu, kai žaisdavo visais kapodavosi, Juodkalnyje irgi bulgarus, net Valdo Ivanausko vyrai aplošė, žinai, ir atrodo, blemba, va čia būtų tas, nu bent galimybė pakovoti dėl tos antros pozicijos, sakai, o tu dabar matai, kad ir tie vardai, ir ta geografija nuvėlinti, ir dar žinai, kad blemba, tas tik tai koks nors ten iškrapštytas bus taškiukas, ar jeigu kažkokia komanda, na, bus praradusi jau ten kažkur motyvacija ir taip toliau, žinai, galės atvažiuoti, o šiaip tai du visiškai, ir bet bendrai pagalvoju, nu taip, tai turbūt mano galva dabar Lietuvos rinktinė, jeigu taip visas, na, Europos komandas 55 pareikiavus, na, tai turbūt tik tai tos, kur šeštajame krepšelyje buvo, ten, sakykim, San Marinas, Andora,
Lichtensteinas. Bet, žinai, susitiktume su Lichtensteinu, dar čia neaišku, kaip čia bus. Ne, nu turbūt dabar pasilpnės Lichtensteinas, tai man atrodo, kad yra... Mes pasitempėm. Ne, bet, nu, bet būdavo, pavyzdžiui, Lichtensteinas, kai kovojo, vat, tarkim, Žutauto tuo metu treniruojama komanda, tikrai buvo truputėlį... Jo, jie Portugalom kėlė problemų. Jo, aukštesniam lygį. Dabar Lichtensteino futbolas toks truputėlį irgi pasmygęs. Tai sakau, tai tos trys komandos, na, sakykim, mes būtume geresni, o jau iš to mūsų krepšelio, nu nežinau, Moldova dar tokia, sakykim, bet kitos komandos, tai aš nesakau, kad jos yra stipresnės ten, kaip ten, nežinau, Gibraltaras, ar, bet su jais būtų mums reikalų, su Farerų salos va mums parodė, kad mums yra reikalų. Tai pala, tiek ir Liuksemburgas, tiek ir Turkija, tiek ir Farerų salos, buvo vienam krepšelį, man atrodo. Galima. Trečiam, jeigu neklystu, ar tai ketvirtam. Ne, Farerų salos, tai mūsų iškiai buvo. Ne, tai trečiam. Trečiam. Ketvirtam. Ketvirtam tada buvo. Farerų salos, tai buvo mūsų iškiai, man atrodo. Ar tikrai? Gal klystu dabar. Esmė, kad liūdnas laukia dar vienas atrankos ciklas. Ja, kova jau startuoja. Kovos. Tai jo, ir tvarkaraštį greitų metu jau turėtume. Nu, šiaip ten su tokiais, nu, pavyzdžiui, Vengrijos komanda, žvelgiant į pavardę, žvelgiant į klubus, kur žaidžia tie žaidėjai, nu, žiauriai simpatiška komanda. Tikrai gera, bet tai nėra tas elitas. Taip, nes jau tada, ištraukus burtus, pagalvau, jau geriau būtumėm su anglais, italais, ukrainiečiais. Tai būtų realiai šešerios labai laukiamos rungtynės, nes būtų abi laukiamos su Ukraina, dėl, na, savaime suprantamų priežasčių, tada anglus patikrinam ir dar Europos čempionus. Labai gerai viskas. Ne, tai faktas, dabar turint dar didelį stadioną, mūsų mastelės, žmonių, tai bent jau ateitų pasižiūrėti. To didžiosios futbolo valstybės būtų ateitų, susirinktų tikrai nesunkiai, turbūt 15 tūkstančių. O dabar neturim nei Vokietijos, nei Prancūzijos, Portugalijos, Ispanijos, Italijos, Anglijos, nu visų tų, žinai, elitinių komandų, nu jų nėra. Ką mes veiksim šitoj grupėje, aš nežinau. Ir šiaip reiktų pasakyti, kalbant apie burtus, kad nemažai tokių strateginių buvo sprendimų priimta, vat, būtent Frankfurte toj burtų ceremonijos, sakykime, tą savaitgalį. Tai, pavyzdžiui, nuo kitų 28 metų Europos čempionate yra svarstomas, dar nėra patvirtinta, bet svarstoma, kad iš vis tos grupės bus sumažintos iki 4-5 komandų, nes sako, kad atrankos tos varžybos, na, nesulaukia tokio dėmesio kaip anksčiau, jau truputėlį įsikvėpęs reikalas ir toks dalykas. Tada vienas iš svarbesnių tokių irgi dalykų yra tas, kad buvo svarstoma, kad gal čempionatą Europos pradidinti iki 32 metų, tai iki 32 komandų, tai nuspręsta, kad na visgi ne, 24 palikt turbūt artimiausiai. 48 reikėtų didinti. Ateityje ir dar vienas sprendimas toks yra pakankamai svarbus, kad Aleksandras Šeferinas gavo visų 55 federacijų palaikymą ir kandidatuos į savo naują dar vieną trečiąją jau ir paskutinę savo kadenciją. Ir ten reikia tas paraiškas paskelbti iki sausio, man atrodo, 5 dienos. Tai akivaizdu turbūt, kad jeigu 55 valstybės palaiko Sloveną, tai turbūt jisai bus vienbalsiai išrinktas, vienintelis kandidatas panašu į tai. Reikia pasakyti, kad jis ir prieš tai buvo vienbalsiai išrinktas, o 2016 po viso to platinio skandalo, jisai de Praga pralenkė ten nežymę persvarą, bet užbaigė tik tai, sakykime, platinio kadenciją. Bet čia yra įdomus vienas dalykas, kad UEFA nuostatuose yra pažymėta, kad bet kuri kadencija, kuri net yra ir užbaigiama, tai yra kaip viena kadencija. Dėl tos priežasties Čeferinui dabar jau bus trečioji ir paskutinė kadencija. Ir na, jisai baigs ten 59 metų savo darbą ir daugiau negalės kandidatuoti. Jeigu mes prisiminsim LFF įstatus pastaruoju metu, tai geras. Tai žinau, tenai tai buvo viskas sulyginta, kad tos na, dabartinės ankstesnės kadencijos na, tiesiog nusinulina ir dabar, kadangi įstatų projektas, tai mes skaičiuojam nuo šitos
kadencijos taip, toliau viską. Dabar viskas ir, nuo nulio eina. Jo, tai va čia man tokiu, kai politikai kišasi į tą visą reikalą ir sako, kad na, tie įstatai turi būti su vienodinti, su taip toliau, ten pagal gerąją praktiką, tai aš sakyčiau, kad šitas punktas yra toksai, na, mes, sakykime, neįsigilinę, tai tuo metu atrodė pakankamai logiška, nors kėlė didelį nepasitenkinimą daug kienų. Kad nuo nulio. Tai man šitas irgi, aš atsimenu, tas skaičiau įstatus. Jo, tai apie visie šitą ir pasidariau temą atskirą, kad tai jo, bet nu, tu teoriškai mastai, kad, na, žinai, jie ten grindė tuo, kad pagal asociacijų įstatymą ten Lietuvos. Grindė tuo, kad gali tai padaryti. Jo. Tai, bet kai tu matai, kad dabar, jeigu tai yra tie pavyzdiniai, ant kurių turėtų kabėti visi LFF įstatai, UEFA įstatai, ten, sakau, akivaizdžiai parašyta, kad bet kuri kadencija, kad ir nepilna, yra kaip viena kadencija laikoma. Ir dėl tos priežasties dabar jau bus trečioji, paskutinė Čeferino kadencija. Tai va toks įdomesnis dalykas, toks akmenukas į LFF daržą, kur manau, kad po šitų dabar intervencijos politikų ir šitas punktas, aš sakyčiau, kad turbūt bus peržiūrėtas. Jo. Bet matai, apie jį nelabai kas kalba. Tai palauk, va dabar Bagdonas pakalbėjo, tai tuo viskas, palauk. Tuo ir Majauskas užsimos. Tai nežinau, jam reikia priežasčių kažkur kabintis, tai va čia yra kabliukas, ant kurio tai va, jeigu, galima jeigu norit pamaut politikai permainų LFF, tai klausykite skriejančio kamulio. Farerų salos buvo ketvirtam krepšelį, kartu ir Liuksemburgas ir Turkija. Tai visi mūsų trys varžovai tautų lygoje buvo vienu krepšeliu aukščiau, bet mes neturėjom jokių šansų tokioj grupėj. Kaip turkai tokia šalis taip straglina? Tai matai, jie pastaruoju metu, jau čia pagal FIFA reitingą, jie ne demonstruoja kažko įspūdingo. Prisimink, ir žaidėjų turi. Tai prisimink paskui Europos turi, čempionatą. Tauta turi, aistrą turi futbolai. Nesvarbu, nesigilinam. Tai jo. Perinam ant į tą. Jo, tai va dabar galim kaip tik tai, kas įvyko praeitą savaitę su politikais ir LFF pasikalbėt. Aurimas ten keliavo po komitetų posėdžius, po spaudos konferencijas, tai gal biškį papasako, kas ten įvyko, kas iš viso pagrindiniai dalykai, jeigu žmonės nesiekė ten tą dieną, kas ir kaip, tai ką tu jiem pasakytum? Tai pirmiausia, teko žiūrėti serialą Kortų namelis. Tiesiog, neperžiūrėjau iki galo, aš kažkaip nutrukau kažkuriam sezone, bet vis planuoju grįžti ir pabaigti. Tai taip susipažįsti, žiūrėdamas tą serialą šiek tiek su politika. Ir dabar irgi atrodo, tu gyveni tą gyvenimą ir kažkiek domiesi tą politiką, bet tiek neįsigilini giliai į klausimą, kol tu jo kažkiek nesupranti ir kol nematai, kaip jis sprendžiamas. Tai šiuo atveju tikrai buvo labai įdomu matyti tuos procesus, kurie vyko. Tai labai panašu, tarkim, į aukštų statymo pokerio žaidimą, kur pradžioje visos kortos yra futbolo federacijos rankose, o politikai žaidžia tokį blefo žaidimą, bet jie nublefuoja, ta prasme, ir futbolo federacija nusimeta geresnės kortas, ir pralaimė šitą partiją realiai. Tai šiuo atveju, nežinau, mes kai pradėjom visą šitą istoriją, kai kilo ir kaip mes ją reagavom, kaip mes kalbėjom, atrodė, kad Marius Bagdono, vat, klasika, tikrai perdimas į vandenį, bet jie sugebėjo taip priperst. Jo. Federacija sako, okay, mes atsitraukiam. Nes šiaip realiai, kai žinai tą situaciją, tai politikai žaidžia įrankiu, kuris realiai netgi teisiniai sistemoje, kurio mes gyvenam, teisiniai valstybėje, jisai neveikia. Jis vėliau būtų po 2-3 metų pripažinta, kad jie priėmė neteisingai įstatymą. Seimo teisininkas jau pasakė, čia prieštarauja konstitucijai šitas. Aišku, bet projektas. Jie savo komitete susėdė, nusprendė, kad ne, čia neprieštarauja ir mes galim jį priimti. Ir tas vat už stalo susėdė Majauskas vienoj pusėje, kitoj pusėje UEFA, FIFA. Iš pradžių atrodė tokie tikrai pasimojavimai ir paaiškinimai, kas čia kietesnis, kas čia rimtesnis. Mykolas Majauskas iš tikrųjų vedė tą. Įdomu, iš tikrųjų, kodėl vat biudžeto ir finansų komitetas sprendžia šitos klausimus, nes jie, aš ateinu ryte ten, ir tas buvo pirmasis klausimas futbolo federacijos reikalai, antras klausimas buvo bankų ten kažkokios maržos, dar kažkas, trečias vėl finansiniai kažkokie dalykai, ir galvoju, prie ko čia tas futbolas?
Ir... Tai faktas, kad ne prie ko. Ne prie ko. Prie Majausko. O tai kur jau, Majauskas bet... ten ir reikėjo spręsti šitą. Jo, bet... Nes jis čia užsidėjo tą kostiumą Supermeno ir dabar pakeisim viską. Jo, bet ir sakau, vat, visos kortos yra futbolo federacijos pusė. Ir iš pradžių jie jautėsi ant tiek drąsiai, čia galbūt nelietuviškai, kad žinom, kad vykdomio komiteto vienas narys pasiūlė išsiblaivyti tiem, kurie vadovauja saugumo komitetam, kurie vadovauja biudžeto ir finansų komitetam, nu, tokiem aukštiem pareigūnam valstybės pasiūlo išsiblaivyti, tai tokia reakcija suprantam. Kiek tvirtai jautėsi futbolo federacija Liepos mėnesį? O dabar tame posėdėje jie sėdi ir prašo, prašau, leiskit, kaip koks, žinai, studentas, kuris sako, o man ten užlėjo vanduo namų darbus, elektra dingo, aš nespėjau. Šuo sugraužė įstatus naujus. Šita rezoliucija Seime buvo priimta prieš 2 metus. Jie turėjo 2 metus reaguoti, daryti, kurti. Ne, dabar paskutinė naktis, leiskit, duokit man dar mėnesį, mes tikrai padarysim. Tai kiek... politikai tvirtai stovėdami ir mojuodami tuo, vat, kad mes priimsim tą įstatymą, parodė iš tikrųjų valią, 88 balsavo paskutinį sykį, ar ne, tai parodė, kad priims tą įstatymą ir futbolo federacija, nu, matydama, kad grėsė suspendavimas, o jis būtų buvęs, ta situacija irgi įdomi. Jeigu įvyksta suspendavimas, tai... Aišku, politikai ten pristato, kad mes ten pradedam naujus įstatus priminėti, pastatom administratorių, bet tai nieko negrotų ir tai neveiktų. FIFA nieko ir UEFA nieko to nepripažintų. Taip. Ir jie lauktų, kol bus gražinta sena valdžia, tik tada UEFA ir FIFA pradėtų su Lietuva vėl bendrauti. Tai buvo nutikę Indijoje, tai po 8 dienų gražino seną valdžią ir tada vėl prasidėjo dialogas. Tai realiai politikai, nu, sakau, žaidė blefą, jie realiai negalėjo priimti to įstatymo. Jeigu jie būtų priėmę, Lietuvos futbolą būtų išmetę į šiukšlių dėžę, nes mes ir netenkam pinigų kasmet apie 20 milijonų pinigų eurų. 20 milijonų eurų. Kas būtų tos pinigus padengę, nežinau, kas būtų gražinę. Žalgiris, tu kalbėjai, kad būtų vos ne ieškinius rašęs, kad jie netenk... Žalgiris būtų dar, žinai, kas ieškinius rašęs prieš valstybę, aš taip įsivaizduoju, bent jau kiek supratau. Ir kas dar būtų, tai kad Žalgiris būtų ne tik, kad negavęs tų savo premijų visų, kurias čia užsidirbo ir kur, sakom, dabar jau finansiniai raumenukai ryškėja, o ir būtų turėjęs atlyginti dar kitom grupės komandom jų nuostolius, iš esmės, dėl viso šito grupių etapo, tai čia būtų kosmosas visiškas. Tai va, tai jie žaisdami tą partiją privertė futbolo federaciją nusimesti savo geresnės kortas, nu ir nežinau, jeigu manau, kad kaip dabar atrodo, kad FIFA, UEFA ten, nu, šneka taip, kad jie tikrai įsitrauks į tą visą procesą, kad jie garantavo kelis kartus ir pabrėžė, kad žodį garantuojame, kad tie įstatymai bus priimti, ne tie įstatai bus priimti dėl reputacijos reikalų, dėl kitų ten dalykų, dėl klubų įsitraukimo. Aišku, ten dar yra klausimų, jau prasideda diskusijos, kad ten kompozicija negera, kad ten tos klubus priims, kad niekur taip nėra, žodžiu, ten bus įdomu pamatyti, kaip atrodys tie įstatai, bet... Bet faktas toks, kad vyksta tas atsinaujinimas ir kad atrodo, kad futbolo federacija sutinka keistis ir sutinka bent jau pakeisti jėgų pusiausvyrą. Aš nemanau, kad priėmus tuos įstatus dabar, jau kitą dieną ten pasikeis tie valdantieji, kurie iš tikrųjų tas virvelės po stalu tampo, bet ilgainiui manau, kad klubai arba žmonės kiti pajus, kad galima čia rasti įtakos, galima prieiti kažkaip ir galbūt tas futbolas išeis plačiau, kai daugiau žmonių jį valdys, bus geriau. Aš Jerevane būdamas labai savo smagiai susiklausiau visą tą posėdį, labai buvo įdomus pasimatavimas tarp abiejų stalo pusių, nes Majauskas iš pradžių iš karto, jūs dabar čia mūsų negazdinkit jokiais suspendavimais, nes čia maždaug nepagazdinsit. Ir tada, žinok, tada UEFA sėdi ramų, sako, nu bet tai bus, jeigu jūs tai ir padarysit. Ir tada kokia Majauska reakcija buvo jokinga, jis taip ranką pakelė. Please, sako. Ten geras šaumenas, šiaip labai geras, labai tokį įvaldęs, labai moka žmogus pastatyti į tokią, žinai, galios poziciją ir atvažiuoja FIFA pas tave, kur atrodo, nu, blembo, jau čia rimti dėdė suvažiavo, bet Majauskas ten vis tiek drąsiai juos tildo jo, visus. Ir žinot, dar, žinau, kiek galiu sakyti, nesakyti, bet žinojau dar prieš tą
įvykstant galutinį sprendimui, kad bus pertrauka, jau gavau signalų, kad bus pertrauka. Ir tada, kai ten sėdi viduje, matai, kaip vyksta tas komitetas, pasitarė jie vien, ir tada išsako vienas poziciją, kad matom pažadus, tai duodam jam pertrauką. Bet tada kitas Seimo narys jau išstoja su kita priešinga pozicija, einam iki galo. Ir tada jau Mykolas Majauskas sako, tai ką darom. Žinai, nu toksai, sakau, vat, labai panašu į pokerio žaidimą, kai daug tokių srovių, visokių žaidimų, apsimetimų, kad mes čia galios pozicijoje, kas yra galios pozicijoje, bet tai suveikia. Suveikia, man. Nu, žiūrėsim, ar priimsi. Šiuo atveju tikrai laimėjo politikai, bet matysim, kaip atrodys tie įstatai. Ja. Mariuk? Man tai atrodo, kad čia Augustis neblogai, jeigu gerai atsimenu, parašė ar apie šitą, ar apie kažkokį kitą reikalą. Kad aklis su kurčiais bendrauti, man tos susidarė įspūdis, kad irgi daug triukšmo dėl dieko ir visi susirinkę, ta prasme, žinojo, kad toks sprendimas, kaip Aurimas sako, bus. Jo. Ta prasme, jau federacija, eidama į tą posėdį, buvo susitaikiusi su tuo, sakykime, daliniu ten pralaimėjimu, su įstatų keitimu ir taip toliau. Ir tą jau deklaravo prieš, na, nežinau, 3 savaites, tik tai aiškino, kad, na, jau jie nori viską pasikeisti, jau jie keisis ten tuos punktus, tik tai tie, kad jų niekas neklauso ir niekas jų tom deklaracijom netiki. Esmė tokia, bet jau jie nusakė, kad čia mes keisim, darysim. Šauksim tai konferenciją, jo. Čia bus futbolo forumas. O tie formas. Vaidina, kad nieko negirdi, kol neatvažiavo ten, nežinau, UEFA ir FIFA atstovai irgi ten atsitiktiniai, jie neatsitiktiniai, nu nesuprasi, ten nėra nei Giannis Infantino, nei Čeferinas, nei Gensek. Nu ten skyrių kažkokių vadovai. Na, sakykime. Bet jau kai juos atsivežė, no ir tada, žinai, tipo, tie jau sutinka su tuo, ginčijasi dėl nieko, ta prasme, tie žino, kad jau tie punktai bus jau peržiūrėti, bet tie, nu jūs patvirtinki dabar su UEFA, kad čia bus patvirtinti, o tie linksi galvom ir patvirtinsim ten, žinai, nu toks atrodo kažkoks triukšmas keliamas visiškai lygioj situacijoje. Akivaizdu jau buvo, kad, na, FIFA, kad LFF jau ten eis tuo permainų keliu. Kodėl eis? Čia jau yra kitas klausimas, nežinau, ar ten nuspręsta buvo viduj, kodėl, sakykime, neprincipingai laikytis tos pozicijos. Tai iš pradžių bandė. Nu, bet man aiškino, kai žinai. Šitą klausimą, kad nu, jie sako, mes matom politinę valią, matom, kas valdžioji, mato, kad turbūt neina susitarti ir jie nenori prarastų 20 milijonų. Bet man dabar paaiškink, kaip Pukelis išgyvens be futbolo. Aš manau, kad jis liks tam futbole ir toliau bus ten vienas svarbiausių žmonių tiesiog kitaip. Neužims rolės, kuriai reikia reputacinio to. Bet čia pakankamai aš irgi apie tai galvojau, kad žinai, nu gerai, tu tarkim ten tuos visus nusikalstamo pasaulio atstovus su šleifu, sakykim, tuo eliminuoja, ne? Ir ten eini priiminė tuos sprendimus vykdomajam komitete, žinai. Tai man atrodo vis tiek, nu, kai nėra ten prie stalo, kai nėra sprendžiama, na, nėra taip lengva jau iš kažkur viršui tampyti ten virvelės, ypatingai ilgainiui. Jo, būtent, metų, iš pradžių, man atrodo, taip, dar liks, o po to jau pajus drąsą tie, kurie supras, kad aš čia priėmu sprendimą. Ir tai galbūt pakeis futbolą, tikiuosi. Ir kitas dalykas, kas man, na, vis tiek kelia pagrindinį klausimą šitoj situacijoje, kad, na, politikai antikonstituciškai, sakykime, taip, elgesi, ta prasme, taip, grinai, naglai. Įdomu, kaip kiti įstatymai priminėjo. Tai man dabar įdomu, vėl, sakau, nu, dziudo ten kitos, yra daug, bokso, pavyzdžiui, federacija, na, irgi su vadovauja, sakykime, prezidentas, kur taip pat turi nusikalstamo pasaulio tą, nu, nusikalstamo pasaulio, bet, sakykime, reputacinę dėmę turi savo biografijoje, tai man įdomu, kaip dabar čia ar tų federacijų imsis. Ne, nepopuliaru. Taip, bet tai čia niekas da, nežiūrės, niekas politinių taškų tau neduos. Dvigubi standartai, na, man toks atrodo labai yra
Taip, tai dėl šito tai mes jau esam kalbėję, kad čia, ta prasme, taip ne, jie taip negali daryti, bet jie taip norėtų daryti. Naujas sporto įstatymas. Taip. Tai įrašyk į sporto įstatymą, kad jeigu, vat... Praeitį teistas negali būti. Nu, tarkim, vadovaujančius. Ir vėlgi, pareigas. Politikai per, na, sakykim, kokį spaudimą daro žiniasklaidai, kaip vėlgi, man ir tas labai nepatinka, tada tuo atveju atrodo, na, norėtum atsistot, kaip čia į to arbitro pusę, žinai, ir galbūt, na, aš, sakykim, taip neutraliai pakankamai į šitą situaciją žiūrėdamas, aš matau, kad na, viena pusė žiauriai didelė daro įtaką žiniasklaidai, tai yra politikai, kas tai yra, na, gal nežinau, nu gerai, ne prekyba poveikiu, bet, sakykim, bet tai yra, na, taip neturėtų vykti, ir tada tu kitą pusę sakytum, na, atsistojęs į arbitrą, tu jai bent... pasakyt savo nuomonę turėtum, kuri net teisiškai šią akimirką, jinai yra teisi, iš tikrųjų, pagal įstatymus, ne? Bet ant tiek viskas yra varoma į vieną pusę, net ir žiniasklaidos ir tas spaudimas, ir aišku, kai kitoj pusėje stovi, na, sakykim, su ta nusikalstamo pasaulio dėme, tai tada vėl toks... Net jei jis ir teisus teisiškai, jo, bet jis vis tiek atrodo... Jo, bet tada žurnalistui yra toks, na, vėl... Ar reikia tą tribūną suteikti tam žmogui, kuris, na, teisiškai tarsi šią akimirką yra teisingesnis pagal visus, arba bent jau atitinka visus įstatymus. Jeigu ten, sakykim, būtų įstatymas, kad, na, netitinka, tai tada viskas. Bet dabar tos pusės net, na, nieks net negirdė, spaudimas politikų yra toks didžiulis į žiniasklaidos priemonės ir čia yra negerai, nedarykit taip, nes galim pakelt... Bet žinok, vat, sakau, kortų namelis, ką taip politika, taip politika ir ne, nu, vyksta. Aš, ta prasme, tai, taip vyksta, bet taip neturi vykti ir jeigu kas nors klausot apie tas kadencijas, tai ir šia paklausykit, nedarykit taip geriau tiesiog, čia Majauskas ar visi kiti tie nariai, nu tiesiog taip, nu negražu ir man atrodo, kad... Bet taip daro ir darys. Negražu, bet žinok, negražu jo, ten jo, veikia. Jo, ten įtakų, srovių, kas ir vat pažiūrėj, tas srovių daugiau sudarimas. Nei paskudabienę laidoj, o ne? Nežinau, gali būti. Įdomus reikalai, iš tikrųjų buvo įdomu susipažinti vat, su ta virtuvė, daugiau pamatai ir politikos iš tikrai išgyvėjau. Tai gal eisi į politiką, Aurė? Ne, tikrai ne, ten to tu turi vat, labai daug pokerio žaist turbūt ir primesti, kad aš dėl to guoga ir buvo atėjęs. Ir tada viskas pasimato jau Seimo rūmų salėje, kiek pakelia rankų, jeigu tu sugebi 71 žmogų sukviesti ir tada bet kurį klausimą gali išspręsti savo naudingą linkmę. Tai čia įtakų žaidimas didžiulis. Gerai, vyrai, ką? Atėjo laikas mums... Politikai bando išraut pikdžiolės LFF'e, mes pabandykime tiesiog gražiai pievutę nupjaut. Nes Husqvarna mūsų partneriai, kaip jau girdėjote ir praeitoj laidoj, mes turim prisipažinti, kad šiek tiek netiksliai pasakėm, apie ką yra Seora, nes mes kalbėjom, kad čia saudukį pjausim žolę, bet saudukį su Seora nepjausim žolės, nes čia grinai viešų erdvių priežiūra orientuotas produktas. Tai futbolo stadionos, pavyzdžiui, jeigu va turit stadioną. Namie. Čia Kauno miesto savivaldybei tai skirtas. Jau tokias aikštės. Nu, pjauna. Parkai ir, visokie ir pažolyną galėtų pjauti. Bet aš įsivaizduoju, kad teoriškai net ir mano, jeigu turi daug soduką ir jeigu turi daug pinigų, tik tai aš turbūt ne, ekonomiškai ne... ne arba tiesiog ta... paleidi ir kaimynam dar nupjauna. Jo. Negi gaila. Čia, nu. Jo, bet visai sodų bendrėjai čia jau labiau gal. Jo, tai... Tai nepaprasta žoliapjavė, o jau rimtesnė tokia žoliapjavė, kur pjauna daug ten tų visų, gal net ne žoliapjavė, vadinasi kokia nors ten... Jo. Tai vat, viešųjų erdvių vėjos priežiūra rūpinasi Husqvarna labai stipriai ir pristato tą išskirtinį produktą. Apie Seorą mes jau šiek tiek kalbėjom praeitą savaitę. Tai tik priminsiu, kad darbo zoną nusistato Seorą palydovų pagalba, nereikia tų laidų, kaip tu minėjai. Vis dar jeigu sode žolę pjausit, tai laidų reikės, nes ten daug visokių kliūčių, o čia, kadangi rūpinasi visokiais na, dideliais plotais, iki 750 arų, tai jau pasitelkia palydovus. Pats įkrauna akumuliatorius šis
įrenginys ir iki 83% sumažina CO2 emisijas. Na ir žinoma, užtikrinasi orą, kad vėja visuomet yra vienodo aukščio, ilgainiui tampa vešlesnė ir atrodo sveikesnė. Tad Ciora, patikimas sprendimas, leidžiantis pamiršti aikštyno vėjos priežiūros rūpeščius. Čia, aišku, galėjom jau susigaudyti ir patys, kai matėm, kad ta Ciora stadione valminėm klipė, o ne kur nors pas Bagdoną sodukyti. Aš dabar prisiminiau linkėjimai Rimantui Turskijui, pas kurį teko kažkiek ir futbolo treniruočių lankyti, tai pamenu, kaip būdavo stadiono prižiūrėtojas, bet visko nutikdavo, kartais jam nesisekdavo tiesiai pjauti aikštės, tai pats Rimantas sėsdavo ant to traktoriuko ir nu, tikrai nupjaudavo gražiai tiesiai ir pato, paklausdavo mūsų, ar čia jau gražiai tas nupjauta, ar nuošalės matysis ir panašiai. Tai vat, toks aparatas labai tiktų Saulėtekio stadionui, kuris išlieka vienas geriausių sostinėje. Tai čia lygiai taip pat yra Kaune toks KTU stadionas, kurį prižiūri Grigonis, ten nu, KTU rinktinės treneris. Ilgą laiką jau, nežinau, aš dar buvau vaikas, jau vis tuo metu ten tą prižiūrėdavau. Tai irgi ta aikštė, ta vėja natūrali, tiek yra išpuoselėta, tiek pjaunama ten reguliariai ir taip toliau. Kad, na, yra vienas turbūt iš vis geriausių, bet ant jos nieko neleidžia, tik tai ten, nu, grupelė kažkokių savo pažįstamų nuo senų laikų, kurie vieną kartą, ir tai, jeigu jie žaidžia per pusę aikštės, tai pastumdo vieną kartą ten, kitą kartą, nu, žodžiu, prižiūrima, kai lygiai, kai Turskis tą prižiūri, ir aš atsimenu, kai buvo dar senasis Girėno stadionas, ten nacionalinė rinktinė žaidė, ir atvažiavo, dabar nepasakysiu, gal Ispanijos rinktinė, ir sako, mums reikia treniruotę pasidaryti, nu, ir jisai ten nesako ant tos aikštės neleisti ispanų, žinai. Nu, buvo toks ten keisas, bet tada kažkaip galiausiai federacijai ten nu, pavyko leisti, tikinta, žodžiu, ne? Ispanai leido treniruotis tam, nu, kad tu aikštėj, bet ten ir dabar, vat, ėjau savaitgalį, žinai, pro tenai. Tai ką tu vėl tie įsmeigti, eiti draudžiamą ten, žinai, šunis ten irgi niekur negali, nu, aplinkui viskas ten yra prižiūrima, rėkiama. Anksčiau aš atsimenu, kai dar senais laikais, tai būdamas vaikas net pats ten lakstydavau, žaisdavom, bet tada irgi būdavo pasakyta ten prižiūrėtojom, kad jeigu jau tik tai pamato ten kokius vaikus vėja iš karto, nu, tai mes ten būdavo pažaidi kokią 20 minučių, tada ta moteris jau išeina, chemijos fakulteto užšaukė, žinai, nu, jau visi išeina, tada vėl, tai, bet aikštė, tai ten irgi, žinai, sakau, ką tas. Tai va, jeigu reikia didelius plotus prisižiūrėti, tai... Ir joje niekas neleidžia, ta prasme, ne jos nuomuoja, ten, pavyzdžiui, Hebra įsinuomuotų. Tai, ką, tai kodėl jie, tai kam jie tada reikia? Ne, tai žaidžia, kad tu, man atrodo, studentų komanda. Ai, nu, tai kažkas žaidžia. Buvo irgi studentai žaistavo. Ir dabar žaidžia, tai... Einam, vyrai, žinokit, prie futbolo, nes mus paskui pick and roll'as ateis vyti. Taip, tikras futbolas. Nes mes dar turim... Grės rūtas čia. Treniruodavomės ir jeigu truputį lietutis pakrapnoja viskas, negalima ant žolės, niekas nelipa ir dar būdavo geri vaizdai, jeigu, pavyzdžiui, ten Saulėtekio stadionas yra dar apsuptas tojais lengvos atletikos takais. Ir būna, ateina lengvo atlečių, jie prasibėga, tada jiems reikia arba prieš, arba po prasitampyti. Nu, tai jie ant žolės, tarkim, prigula. Bet tada turėtume matyti, kas vykdavo. Tai Rimantas ateina ir ten aiškina pamokslą, kad tu čia negali gulėti. Tiesiog žmogus prigulė ant žolės, ar ne? Nu, ten prasitampys ir išeis, bet irgi tu čia man išminta į žolę ir taip toliau. Veiksmų vykdavo. Ta prasme, bet ant tokių mylėtojų ir stovi tas stadionas po to, taip, taip, tokios kokybės. Ką, daug pakalbėjom apie savo kiemą, dabar einam greitai prie čempionų lygos, čia neišsiplėsim, nes ir buvo seniai ir laukia vėl rungtynės šią savaitę, tai įdomiausia, kas buvo, tai Napolio pergalė 6-1 prieš Ajaxą, Atletico pralaimėjimas Briugiai 0-2, Interas prieš Barsą 1-0, laimėjo po Čelhanoglu gero įvarčio, Chelsea sutriuškino AC Milaną 3-0 ir Benfica su PSG. Po vieną išsiskyrė, Premier lygo iš esmės įtariu, taip, kad... Taip, Barcelona gal tik tais gal pažymim, kad nu, tikrai labai sunki situacija grupėje dabar. Sunki buvo, šiaip ir mušė įvartį, bet jie atšaukė dėl žaidimo ranka. Jo. Tai va. Bet einam prie trijų įdomiausių šio savaitgalio futbolo rungtynių. Apie kažką kitą net ir nekalbėsim, nepykit Ispanijoje. Nu, taip, sunki buvo Barsos pergalė, bet buvo įdomesnių daug dalykų šią savaitę. Tai Premier lyga visų pirma ir čia
Laimėjo Man City, laimėjo Tottenhamas, laimėjo Chelsea, bet Arsenalas su Liverpoolio buvo pats įdomiausias mačas viso savaitgalio Anglijos Premier lygoj. Baigėsi jis 3-2, pamatėm 5 įvarčius, pamatėm 3 kart į priekį besiveržiantį Arsenalą, 2 kart rezultatą lygino Liverpoolis. Ir vis dar daug diskusijų ir po rungtynių dėl teisėjų sprendimo, tai visų pirma vyrai, jūs toks pirmas įspūdis, ką vakar matėm. Tai nustebino gal startinę vienuolikę Liverpoolio, pirmiausia, toks labai drąsus sprendimas, 4 puolėjais pradėti realiai be vidurio. Aikštės ten Thiago su Hendersonu dviese ten turėjo spręstos klausimus. Nu ir aišku, pirmam kelnyje Liverpoolis atrodė neblogai, atmetus tą įvartį praleistą pirmą minutę. Iš tikrųjų, Liverpoolis netgi atrodė gal kaip geresnė komanda, tik gavo prasidėjus, taip 0-1 realiai pradėjo rungtynes ir dar ir į rūbinę gavo po vieną įvartį, o šiaip aikštelėje, vertinant tą visą vaizdą, atrodė gal ir neblogai, bet tas puolimo ketvertas bent antram kelnyje atrodė, kad jis išsikvėpė ir kad ir jėgų pritrūko, Salat, neaišku, kur šiame sezone yra išvykęs ir ar jisai atvyks kažkada ir net matėm, kad rungtynės, kurios Liverpoolį reikia laimėti, kad savo geriausią futbolininką, nu, teoriškai geriausia, kuris dar pernai buvo vadinamas geriausiu vieną pasaulyje futbolininku, Klopas be ceremonijų sudina ant suolo. Nu ir Liverpoolis galiausiai pralaimė tas rungtynes, Arsenalas pasiėmęs ir Tottenhamą, pasiėmęs ir Liverpoolį. Ir dar išklausęs Pepo Guardiolos tokių mind gamesų, kad čia geriausia Anglijos komanda esam ne mes, o Arsenalas, jie pasiėmė dar 3 taškus ir pirmauja Premier lygoj. Tai man atrodė, kad Klopas pralaimėjo tiesiog taktinę kovą. Artetai su labai keistu to savo komandos išstatymu. Tokiu, nu, man per daug jau to puolimo į priekį buvo prileista. Dar žinant, kaip Dunesas atrodo, tai nors ir įmušė šį kartą įvartį, bet nu, man jisai nepatiko ir prieš sezoną, kai jūs čia haipinot ir dabar vis dar nepatinka. Ir pats jis išsireiškia įdomiai jau 2 mėno Anglijoje, jisai prisipažįsta, kad nesupranta, ką Klopas jam aiškina. Tai okei, tai gal tu to į viešumą nevaryk, agentui pasakyk ar dar kažkam, kad paverstų, kam reikia dabar tokios nesąmonės paviešinti tokią nesąmonę. Kaip tau rungtynės? Logiškas rezultatas? Taip, vienareikšmiškai. Kai vėl bandoma patemti už ausyčių, pridedant 8 minutės. O kiek laiko žaidė? Gerai, tai gali. Dėl tempimo už ausyčių, nu, nedavė baudinio, kuris buvo pirmam kelnyje. Kaip tai ne baudinys? Ar tau, žiūrėk, nu, ar tai tu norėtum, prieš tai kad trim komandom duoda, šitą kartą neduoda. Nu, bet tokios rungtynės ir tokį baudinį, kur žaidėjas stovi per metrą. Tai gerai, bet kitos rungtynės atduoda. Aš tai pasakysiu taip, kiek buvo jau tai tempima neduoda už tų ausyčių, kad jau šį kartą čia 2 lygių komandų akistatoj laimėjo stipresnė, nu, ne stipresnė, sakykime, viena. Na, bet jeigu mes kalbėdavom apie anksčiau, ne, gerai, praėjusius metus, tai mes sakydavom tokioj situacijoje, kad na, vis tiek gali Arsenalas laimėti prieš Liverpoolį, bet vis tiek Liverpoolis bus geresnė komanda. Tu jau dabar jau negali pasakyti, kad Liverpoolis buvo geresnė komanda. Tai, sakykime, na, geriau išnaudojo, geriau sumušė tos įvačius Arsenalas, bet tai jau yra lygios komandos, gal net šiuo metu net Arsenalas yra geresnis. Visiškai pritariu tau, kad na, Klopo sprendimai truputėlį jau man kelia irgi klausimų. Aš dabar manau, kad pavyzdžiui, netgi Artetos tas pasirinkimas Tomiasu išleist vietoj Tyrinio, a ne, ir tu pažiūrėk, kaip jis puikiai tvarkėsi su Salahu, va, apie kurį tu sakai, kad na, visiškai išnykęs ir taip toliau, žinai. Tai man atrodo, kad tą reikia pasakyti, kad Klopas prarado ir Diesą, ir Arnoldą dėl traumų, kas vėl ataka silpnina labai. Ataka silpnina, taip, tai na, bus tikrai daug problemų, tų problemų nesibaigia. Baudinys mano galva buvo tas, kuris skirtas. Na, tiesiog tu gali skirt tokio situacijoje, žaidžia namuose komanda, na, lietimas buvo, viskas, na, visiškai. Na, iš esmės, aš tai, nes mes paskui ir su Ervi dar kalbėjom po rungtynių, nes jis per transliaciją sakė, kad toks, na, jeigu būtų neskyręs, tai po varo irgi būtų nedavęs peržiūrėjęs nu, tą epizodą. Nu, tarbūt, galė, bet aš jau kai duodė, tai aš jau viskas, jau nekeisi sprendimą. Jo, nekeisi, bet man atrodo, kad net ir su varu realiai tu gali tokį duot baudinį. Gabrielis Jesusas žaidžia į kamuolį, jis ar yra arčiau kamuolio nei varžovas. Baudos aikšteliai, čia yra kamuolys, čia yra koja ir tada iš apačios gauni per koją. Tai yra pražanga.
Mano akim tai yra pražanga. Man tas dėl rankos, kur buvo neduotas baudinys, man jis yra logiškai neduotas, nes aš, nenorėčiau, kad tokie baudiniai būtų duodi. Tai gerai, visose, bet tai tegul neduoda. Aš norėčiau, kad neduotų nei kitose tai, rungtynėse, nei šitose. Tada prasideda improvizacija vieną kartą. Jo, nu, bet iš stovi per metrą žaidėjas, stiprus kamuolys, jis tą ranką, nu, ten kažkaip, žinai, nerangiai ten pritarė, pakėlės. Dabar iš vis žaidėjai. Ir jie iš esmės pataiko kamuolys. Žinok, dabar matosi, kad tokie įgunda jau, nes tau pataikyti ranką lengviau negu sukurti ten pavojingą ataką. Tu pataikiai ranką, gauni baudinį, valiau įvartis. Tai tau gal labiau apsimoka lupti tą ranką maždaug, nei kad bandyti gerą perdavimą atlikti. Ja, ar tėta statydamas, ką muš tokio baudinio tokią minutę irgi parodo savo kiaušus, ta prasme, žinant visą tą istoriją su rinktinė, su Europos čempionato finalu, tai viskas, man atrodo, pasižiūri į turnyro lentelę, matai 14 taškų skirtumą skirinti šias dvi komandas ir tau visi atsakymai yra aiškus. Bet kai pridedė 8 minutės, nors plius 5, tai kai rašoma. Ir ten nebuvo, iš kur dar 3 surast? Tai jūs galit sakyt, kad aš hiperbolizuoju ir šažuoju kas kartą, bet man... Būtų, Liverpoolis aš išvelgiu tendenciją, kad visada yra ta dažniausiai taip elgimasi su ta komanda, kuri vilki raudonus maškinėlius. Liverpoolis turi 10 taškų ir yra 10 Premier lygoje, vienos rungtynės atsargo ir, na, geriausio atveju jas laimėja Liverpoolio vyrai kiltų tik į 8 vietą. Bet mes vėl kalbam apie, žinai, apie koks Liverpoolis čia kaip nepasinaudojo šansų ir taip toliau. Jis žaidė, reikia pasakyti, visus kreditus atiduoti Arsenalui. Tai taip, visiškai. Fantastiška. Visiškai. Toliau sužaidė mačą prieš vieną stipriausių, kad ir kokia ta turnyro lentelė vieta būtų. Komanda šiuo metu Anglijoje, vėl tie žaidėjai, kai Martinelis ten, Odegoras, koks pasas, ta, fantastiška futbolo žaidžia šiuo metu ir visiškai pelnytai gauna Pepo Guardiolos komplimentus. Jo, ir dar dėl Klopo sprendimų labai keista Firmino, nu, žinom, kad jis toks yra streaky playeris, nu, būna atkarpų, kai jis tiesiog nesustabdomas yra ir šiuo metu tikrai kokią sportinę formą demonstruoja ir išėjęs į aikštę muša įvartį ir, ta prasme, jis tas, kuris lieka ant suolo. Jo, Nunezas, nu, įmušė įvartį, bet kažkokio didelio įspūdžio nepaliko. Sala išėmimas, nu, taip, jis buvo praktiškai nematomas tose rungtynėse, bet rungtynės tau reikia laimėt ir tu išimi Sala, kuris tau, nu, ir partylėjęs visas rungtynės, bet gali duoti 85 minutę įvartį. Gali jis pats tą įvartį susikurti, o dabar, kai buvo išimta Sala, nu, mes nematėm absoliučiai nieko iš Liverpoolio. Tai keista ir, sakau, visiškai pelnyta Arsenalo pergalė, tas lygus rezultatas net nebūtų labai logiškas. Jo, į tarpą tarp pirmo ir antro Arsenalo įvarčio pirmam kelny Liverpoolis buvo tą, na, sakyčiau, kontrolę kažkiek labiau rungtynės labiau kontroliavo ir po įmušto įvarčio išlyginamojo, taip Arsenalas atrodė toks pakrikęs kurį laiką, bet paskui vėl viskas stojo į savo vėžes ir... Ir sakau, pelnyta pergalė, Arsenalas vėl turnyro lentelės viršūnėje, aišku, Man City forma čia dar atskira tikriausiai tema, bet nu, Arsenalas rodo, kad gali susirinkti taškus tuos, kuriuos reikia prieš tas komandas, prieš kurias taškus reikia pasimt, o dabar parodė, kad gali apsilošti tokį Liverpoolį, būdamas, nu, iš esmės kokybiškesnė komanda aikštėje, tai viskas faina ir viskas gražu. Ką, keliaujam prie Bundeslygos ir čia buvo įdomu. Tai kitų jau rezultatų atnipo. Nu, tai City's laimėjo prieš Southamptoną 4-0, mes nespėsim visko, tai tiesiog. Tai apeinam svarbiausias rungtynes, nes, nu, apie, nežinau, apie ką tu nori, Man United laimėjo 2-1 prieš Evertoną, Ronaldo 700-asis įvartis, bet, nu, kurioje vietoje Man United yra. Bet kiek klaidų atruminiai zonai man nesuvokiama, kaip tokiuose rungtynėse FL lygio klaidos, Kazimiro pameta kamuolį, gauna gol. Gana visiškai, ta prasme, lygiai taip pat, nu, žinai, tokios čia žvaigždės, vienas pasižėlo, šiai kitas realetų atrodo visiškai persikėlė į tą Premier lygą, atrodo, kai, nežinau, SFL tampa žaidėjai iš čempionų lygos. Kažkur nesustabdo, per 2 metrus pamuša varžovai, tas nubėga įmuša. Idrisa Gėjus lygiai taip pat ten
tiek liurkų tokio, o jėzau, nesuvokiama atrodo. 2-1 rezultatas, ne, United pirmavo ir paskutinės ten 10 minučių ten gaisras atviras, ten nežinau, ten su gaisrinė atvykęs gali žarnom gesinti, ten, ta prasme, kas vyko prie United vartų, ten muša lupa Evertonas, nužlipęs, neįtikėtinai, irgi įdomus vaizdai. Einam į Bundesliga, einam dar prie klasikerio. Dar dalykėlį norėjau, Nottingham Forest, ar ne, klubas, gauna nuo Leicesterio 4-0 ir jau laukia to pranešimo, žinai, kitą rytą. Jo, ir jau klubas išplatina viešą pranešimą ir galvoja, kas jau čia bus, jau, nu, jau faktas, kad nuims trenerį. Pyst, pratęsė sutartį. Steivas Kuperis toliau bus prie vairo. Jo, jisai ten labai gerbiamas treneris, jisai išvedęs tą komandą į Premier League, dabar vat, sugražinęs klubą ir nu, parodo tą tokį pasitikėjimą tokioj situacijoj treneriu ir tiem žaidėjim gal parodo, kad mes treneriu tikim ir galbūt jūs čia keisim, jeigu nesikeis rezultatai, tai nu, toks nestandartinis įėjimas, įdomu, ar jisai pasiteisins klubą. Jo. Tai Vokietijoje, kas Mainzas su Leipzigu po vieną sužaidė, Gladbachas Kiolną nugalėjo, tokios svarbios labai rungtynės buvo, bet Kiolnas iš esmės ten pats pasilaidojo pirmo kėlinio pabaigoje raudona kortelė ir baudinys 2-1 ir tada ten antram kėlinį visiškai susitvarkė Gladbachas. Unionas nugalėjo Štutgartą 1-0 ir vienvaldis lyderis dabar Bundeslygos turnyro lenteliai. Paulius Jekelis mušė įvartį. Jo. Borusija. Pirmas beje šį sezoną įvartis. Ir Borusija prieš Bayerną šeštadienio vakaras, klasikeris rungtynės prasidėjo, na, taip sakyčiau, gana nuobodokai, nes tų smūgių daug nebuvo. Iš vis per pirmą smūgį buvo, per pirmą kėlinį buvo 4 smūgiai berods iš viso per abi komandas. Ir tai yra mažiausias skaičius, skaičiuojant visas rungtynės šito sezono Bundeslygoj. Tai buvo pačių mažiausiai atakos rodžiusios rungtynės šiame sezone. Ir po to pirmo kėlinio Bayernas pirmavo 1-0. Goreckos, na, realiai vienintelis Bayerno smūgis į varžovų vartų plotą ir vienintelis įvartis. Labai gražus, labai geras įvartis. Ir taip ir išėjo į pertrauką abi komandos. Vėliau Lerojus Sone uždėjo dar ir antrą. Ir atrodė, kad viskas taip jau krypsta Bayerno naudai, kad iš esmės reikia tik išlaikyti tą, ką turi, bet tuo metu Mukoko mušė įvartį ir rezultatą švelnino ir Komanas pasiema raudoną kortelę. Geltoną antrą. Antrą geltoną, nu taip. Pasiema antrą geltoną, jisai akivaizdu, suprasdamas, ką daro, tai padarė, nes nu, tokioj situacijoje, kad gausi kortelę praktiškai akivaizdu, tada jau ėjo 90 minutė ir teisėjas prideda 5 minutės. Bayernas lieka 10-11. Borusija lipa ant varžovų ir galiausiai ir Meijeris ten kelis kartus jungiasi per kampinius, liepsnoja, kaip tu atsakėjai, gaisrai, tai taip ir Bayerno baudos aikštelė buvo apgulta. Ir toks perdavimas į baudos aikštelę, Šloterbekas puikiai sužaidžia išlaikydamas visų pirmą kamuolį žaidime, nes nebuvo taip labai paprasta jo tai padaryti. Ir tada tokią pauzelę padaro, kažkaip iš pradžių atrodė, kad pavėluos šiek tiek, va taip laukdamas, bet jis matyt pamatė Anthony Modeste ir ten prie tolimojo virpsto galvą. Muša įvartį puolėjas, antrą savo įvartį nuo persikėlimo į Borusiją, labai sunkus jam įsitraukimas į šitą komandą buvo, bet nuo ir pirmą pagaliau. Bundeslygą, man atrodo, ar ne? Taip. Jo, ir prieš tai dar kokią progą turėjo po perdavimo už dešinio krašto, nu ten viskas buvo padaryta, kad tik tai įvartį pelnykė rezultatą lygink, to padaryti nepavyko, bet galiausiai tokia pabaiga, kur Borusija iš esmės pasiemusi šitas lygias šventė jas kaip pergalę ir čia galima viską suprasti. Beprotiškos rungtynės seniai teko komentuoti kažką su tiek daug emocijų, tai buvo labai smagus tas šeštadienio vakaro užbaigimas, bet papasakokit, kas jums labiausiai įstrigo. Tai pirma, tai Bayerno turbūt tas vienolikė, kurią išstatė, bet aišku paveikta COVID-o, tai nebuvo startiniai sudėti Josu Akimiko, kur čia jau nu, ir Tomas Mülleris visai nepasirodė rungtynėse, kas jau čia visada jie būna aikštelėje. Dabar tai tik gavau dar pranešimą, kad ir Musiala COVID-as. Ne, tai jau čia pas jos COVID-as, o Musiala abu rezultatyvis perdavimus atliko, tikrai labai gerai atrodo jaunuolis. Ką, belekoks sezonas, tai, visiškai. Tai
Bet tas pirmas kilnys toks labai nikus iš Bayerno, nu, visiškai ne bayerniškas žaidimas, bet tada klasikeris ir vyksta taip klasiškai, kad Bayernas pirmauja 2-0 ir atrodo čia klasikėlė ir baigsis taip, kaip ir visada baigėsi. Bet pirmą kartą nuo 89 metų klasikerio rungtynėse Bayernas pirmavo 2-0 ir Borussia sugebėjo iš tokio rezultato grįžti. Nu, tai čia istorinis pasiekimas. Matėm, kaip šventė atrodė, kad jie ten laimėjo čempionatą. Iš tikrųjų, Borussia nustebino, teigiamai nustebino šitos rungtynėse, jeigu jie sugebėtų, aišku, visada apie tą patį kalbam, irgi traumas jos veikė, sugebėtų išlikti sveiki. Ir tos, galbūt šį sezoną ir būtų tas sezonas, kai galėtų pasikabinti, nes matom, kad Bayernas tikrai nu, nelimpa, kažkas nekimba. Bet ir Borusijoje nekimba ir nelimpa. Jo, bet jos ten traumas pjauna ir vėl pjauna, ir vėl nėra ten tų žaidėjų. Tas pats ir Bayernai iš tikrųjų skaudėjo. Alfonso Deiviso iškritimas, kur labai svarbu žaidėjas, jis tikrųjų man keičiantis. Gavo, jis ten jo, tą... Keičiantis rezultatą žaidėjas, jis visą kraštą kelia nuolatinį pavojų, jeigu jis yra aikštelėje, tai jo nėra. Ir palauk, kažkur pamusim. Ir tu, kai varai komona už antrą geltoną kortelę, kai sakai, kad na, jisai pasiema tą geltoną kortelę, tai pavyzdžiui, Bayerno stovykla labai po šito mačo pyko dėl to jūsų minėto epizodo, kai Bellingham'as į galvą varo su geltoną kortelę Deivisui, nu ir ką. Ir Altikitas pagaili kažkodėl nevaro, tai čia, žinai, tokių... Situacijų. Nu jo, ten buvo momentas. Taip. Ir tai yra pirmo kelnio, kas ten pabaiga. Tai jeigu, žinai, visą antrą kelnį reikėtų loš dešimtį namie, jau nusileidžiant 0-1, tai netaip lengva būtų. Nu, bet jeigu ten ir pražangos, man atrodo, net neužfiksavo, ne? Ar užfiksavo pražangą? Ne, turbūt, kad ne. Nu, tai... Na tai va, tai reiškia, kad nebuvo pastebėtas iš viso epizodas ir žinai, nu jau tada varas tau nebent gali tiesioginę raudoną rodyti. Aš tik sakau, kad toks labai jau diskutuotina. Nu jo, ten, kad buvo... Aš net nevertinu, kad tai tikrai, aš tik sakau, kad tie du tokie epizodai ten, žinai, nu jo, timtelėjimas yra, bet su pasaugančiu žmogum ten, žinai, nu gerai, parodė, viskas sakai. Šiaip iš daug klaidų, sakyčiau, įmušti įvarčiai, gerai, ten abu du Bayerno nuostabūs tikrai smūgiai, viskas ok, ten, žinai, Gorecka, bet muša labai iš toli, ten Mejeris, nu gerai, sunku gal tokį, gerai patai. Bet matai, Mejeris, man atrodo, buvo pagautas ant judesio į kitą pusę. Jo, gerai, bet vis tiek, atstumas jau toks, nu pakankai, kai vartininkas jau visada klausi to, kai iš tokio atstumo gauna įvartį, tada Zane, tas smūgis vėl toksai į vartininko kampą, nu bet vis tiek tu liečio kamuolį, labai liečia kamuolį. O kai vartininkas jau liečia, tai jau sako jau jo kamuolys, ta prasme, tai vėl tie du įvarčiai, tada įmuša Borusija pirmą įvartį, ne, vėl ten Pamekano tiek pasi, nu, nesąmonį gaunasi, ta prasme, ten nesugeba pavyti, gynėjas turi tokias situacijas įspręsti ir leidžia pasą atlikti. Tada ketvirtas tas įvartis vėl, ten aišku jau chaosas, ten didelė žmonių koncentracija kažkokia, bet vėl tu, kai taip analizuoji tą, tai Šlotterbekas siunčia, nesakyčiau, kad net tiesiai tam, bet kurvos ne į tą pavojingą zoną, ir tu matai, kad pavaras kažkur pametęs ir prieš Modestę atsiduria Muzealą, man atrodo. Aš sakyčiau, kad net neatsidūrė niekas labiau tenai. Nu, bet vis tiek, ta prasme... Nes jis jau, netrukdomas realiai mūsų. Jo, bet tai tarp to ir to, žinai. Nu, taip. Nu, taip neturi būti. Neturi, tiesiog, faktas. Žinai, tu pagrindinis varžovo polėjas muša iš metro, būdamas visiškai laisvas. Aišku, ten, žinai, chaosas, ten taip toliau, da ten apeliavo į tą nuošalę, net iš pat pradžių net ir buvo nuošalė, bet teisingas įvartis, viskas. Ok, tik tai tiek, kad, nu, žinai, Bayernui, jei tai būtų žudbutinis kažkoks mačas, gal kitaip. Dabar jie čia pirmavo, akivaizdus kažkoks tas atsipalaidavimas, jie vis tiek nieko neprarasta, žinai, jie... Jo, žiūriu dabar... O Borusija toliau ten klumpa jie... Matai, Borusijos ten pergalės, jos susirinktos buvo, bet dabar į muštų praleistų santykas ten gal plus vienas iš viso yra pas Dortmundo Borusiją. Taip. Pas Bayerną plus 17. Ir čia aišku toks... 13 į muštų, 12 praleistų pas Borusiją. 3 pergalės, 1-0.
svarbu, čia viskas, žinai, bet pažiūrėjau lentelę, tai nelaimėta, tai klasikerių belie kiek iš eilės. Džiaugiasi, matai, kai Terzičius su ten tuo Modeste, žinai. Bet gražiai ten be žodžių, ne vienas kitas suprato. Bet tu supranti, kad nu, čia toks jau mačas, jeigu tu keli aukščiausius tikslus, tu Borusijai čia lygiosios netinka, čia ta prasme jie turi laimėtą. Aišku, kaip rungtynės taip klostėsi, jo, tai tu supranti, kad čia, žinai, toks nu, emociškai. Jo, bet pažiūrėjau. Kabis, beje, Alonso debiutavo. Pergalingai. Reikia pasakyti, jo, užtikrintai Leverkuseno naujasis treneris. 4-0. 4-0 Gelsenkircheno Schalke nugalėjo ir kažkas paskaičiavo, Sky, ten, man atrodo, televizija paskaičiavo, kad labai emocingai treneris įsijungė į naujosios komandos žaidimą. 114 sekundžių tik tai buvo prisėdęs per visas rungtynes, o šiaip ten mindžiukavo, žodžio, šalia linijos tai. Jo, bet ką, Bayernas turėjo 4 iš eilės nelaimėtų seriją, tada iškovojo pergalę ir dabar vėl lygiosios, tai realiai per 5 pastarąsias rungtynes 4 lygiosios Bundeslygoj. Ir mes čia, ja, bet žinai, tu įmi vėl čempionų lygą, tu matai 9 taškiukus su nu, jo, bet tai žiūrėk, jo, jie taip straglindami, ar ne? Nieko taip, kaip neprarandami. Jie sėdi treti, Borusija tiek pat taškų turi, o pirmauja Unionas, kuris tikrai neištems iki sezono galo ir Freiburgas. Labai gerai, sakyčiau, jeigu gerai šitas mačas toks, na nebuvo tas toks dominuojantis, kaip mes buvom įpratę net, ne? Nors kita vertus, kaip pažiūri, taip žinai, su Barcelona, tai irgi nebuvo jau tokios rungtynės visiškai dominuodamos, kai ten 7-2 ar kiek ten, žinai, muštų taip, ten. Ten toks buvo, jeigu Barcelona būtų geriau realizavo savo progas, tai ten dabar rezultatas toks stambus pakankamai, bet vis tiek. Tai, nežinau, man šioj stadijoj nėra jokio skirtumo, ar ten antra vieta, ar trečia, žinai, ten svarbu tuo žaidėjus pasaulio čempionatui, kuo geriau paruošti po mėnesio ir jeigu Zane bus toks, koks yra dabar ir turės motivacijos, tai čia bus viskas. Bet tu ten tais reikalais geriau labiau domiesi Bayerno, ar jie liks prie šito žaidimo modelio, kai puolėjas yra Mane Zadijo? Tai kad šitose rungtynėse net ne Mane, labiau Mane buvo kairiai. Ar vis dėlto grįž prie tokio tikro strikerio? Aš manau, kad nu, tai ką tu su strikeriu nelabai turi opcijų. Ne, tai jo, bet tai žiema ateis. Tai neleisi. Ne, tai ateis žiema, nusipirks. Eikštė. Ar... Ne, aš nemanau, kad kažkas keisis, nes nu, vis tiek komanda didžiąją rungtynių dalį vis tiek nu, dominuoja. Jie progas turi, jie susikūrė. Turi daug progų, net ir bet dabar paėmus, nu žinai, žiūrėk tas, kur buvo, kur Kimikas Gorecka ir Mane galva. Jo. Tai iš 100% ten visiškai, nu jis iš 10-9 tokius įmuštų ten visiškai žinai, nu dabar šalia vartų pramušė, tai čia nieko man atrodo, ne, jie dominuoja, jie turi daug progų, visi kiti žaidžia, tai kad dabar vienas ten kažkuris nupirktas naujas žaidėjas neįmuša, tai čia aš nematau problemos, jeigu taip gerai lošia. Musiela, pavyzdžiui, pasižiūrėjo, kaip nu, to prasme visiškai kosminis žaidėjas, 19 metų. Kiek tai. 5 įvarčiai dabar, ne, ir 5 rezultatyvus, kažkas tokio gali būti. Gal šiek tiek lystu, bet apie tokį rezultatą, kol kas 19 metų žaidėjas Bayern. Tai daug ką parodo. Tai va, La Ligos tik paminėsim rezultatus, čia į detalės neįsim, Atletico Girona 2-1, Realas nugalėjo Getafe 1-0 ir Barsa tokiu pačiu rezultatu Celta. Reiktų pasakyti, kad Barcelona, na, sunkiai labai. Ta prasme, pergalė viskas ok, bet šiaip daug turėjo progų antroje pusėje. Ir buvo įvartį mušę Celta. Jo, ir Stegenas gelbėjo, tai buvo reikalų nemažai. Bet svarbiausia pergalė. Ir 7 iš eilės, tai Barcelona toliau ten karaliauja. Jo. Ar tie El Clasico? Kada El Clasico? Kažkada ar kita, ar dar kitą savaitę. Okay. Ir Serija A. Čia vienas rungtynės išsiskyriau, iš esmės AC Milanas su Juventusu, pačios įdomiausios, manau, savaitgalį įvykusios. Ir AC Milanas laimėjo ir laimėjo gana užtikrintai, iš pradžių Tomori per pridėtą laiką, ten gal kažkiek sėkmės, nes nuošalės išvengė, kamuolys jį pataikė, pasistabdė rimušė, o paskui antras įvartis, nu, Brahimas Diesas ten jau visi laurai jam
Na, aišku, nuostabus pirmiausia reidas. Laurai Vlachovičiui, kur atlieka tokį perdavimą visiškai. Bet tas reidas, tas pabėgimas nuo gynėjo, užbaigimas dešinę koją. Bet ir Bonučius, ta prasme, su tokia patirtim gynėjas. Nu, gal nesitikėjo, kad Brahimas toks greitas. Sužaidžia. Jo, visiškai leidžia prabėgti kaip pro stovelį. Ir reikia pasakyti, kad blema, pasikeitus visgi, jeigu jau visiausvyrais Italijoje, tu dabar žiūri, vat, rezultatas 2-0, ane, ir tu galvoji, kad blema, koks 4-0 net arčiau nei lygiosio šitą. Jo, nes dar kūrė Milanas. Milanas Leo ten turėjo virusus, ten daužo tos štangas. Tai kažką. Mačiau netgi, vat, paskaičiau, nu, tokia akis atverinti statistiką, Allegriskai sugrįžo, Juventusą, tai nuo to laiko jam nepavyko nugalėti nei Milano, nei Intero, nei Napolio. Nu, tai akivaizdu, kad Juventusas labai straglina ir jeigu jie nori grįžti ten, kur buvo, tai nu, bent sykį per daugiau į metus galėtum įveikti vieną iš tų dičkių, bet vis dar ne ir aikšteliai tiesiog. Nu, Milanas geresnė komanda, nors Londone buvo labai jau įskudrus gavusi vidurį savaitės, o čia vat, grįžta į Italiją ir atskalbė Juventusą, kuris nu, labai ne kažkaip atrodo. Reikia pasakyti, kad Neapolis toliau labai solidžią formą demonstruoja. 4-1 Kremonezė nugalėjo, puikus žaidimas čempionų lygoje. Ajaxas 6-1, Italijoje 4-0, 10-1 šią savaitę. Italijoje ten tas 1-0 pirmavo, dominavo, daužo ir varžovai išlygino rezultatą. Nedaug likus, bet man patiko Spalečio reakcija tokia maždaug. Jo, tai labai taip atrodo, kad blemba vis tiek komanda ir pasikeitus tarp sezonį, bet solidžiai labai atrodo, praradus tuos tokius svarbius žaidėjus, bet pirmauja čempionate, beje, Bergamo Atalanta antroji pozicijoje žengianti 2-2 sužaidė su Udinezė, nors pirmavo 2 įvačių persvarą, bet vis Udinezė sugebėjo išlyginti rezultatą ir na, čia Udinezė šį sezoną labai gerai žaidžia 6, man atrodo, jau dabar 7 nepralaimėti mačai. Išėlės trečia vieta šiuo metu užimama, tai solidų žaidimas tikrai Udinezė stebino kol kas Italijos čempionate. Roma nugalėjo. Roma laimėjo prieš Lečią. 2-1. Ir Milano Interas irgi Sasuolo nugalėjo 2-1. Tai kas turnyro lentelį Mariuk Italijoje? Neapolis 23 taškai, Bergamo Atalanta 21, Udinezė su Milanu turi po 20 taškų ir Roma 19 taškų sužaisti 9 turai. Ką, vyručiai, jaučiu, kad ir užsibaigsim, ar ne? Šiandieną čia taip apie porą valandų aš įtariu, mes ar ne, Aivarai, pasiekėm? Pasiekėm 2 valandas, aplodismentai. Tai ačiū jums už kantrybę, kas klausot. Kas išklausot. Jo, tai nepykit va. Labai. Žiūrėkit Viaplay, pjaukit viešas vietas su Husqvarna ir klausykit skriejančio kamulio. Šią savaitę vėl ir Čempionų lyga, Europos lyga, Konferencijų lyga, Žalgiris namuose su Pjuniku. Tada savaitgalį daug mačų, savaitgalį ir Kauno. Taurė. Kauno Daros ir Girėno stadiono atidarymas, tai futbolo apie visą forumas, tai futbolo forumas dar tiesa bus. Taip, tai va, tai visko daug. Tik viską spėkit pasižiūrėti ir kitą pirmadienį vėl susėsim čia, viską aptarsim, pakėnas jau riešutukus kramto, tuoj susės čia su Vyšniausku ir Kleiza pasišnekėti apie mažiau įdomus dalykus. Iki!